Vilniaus skyrius, kas čia dabar, sakykime, ir turėtų vykti, tai yra, veikia tokiu principu. Reasonable faith yra pasaulyje pakankamai žinoma krikščioniška tarnystė, kuri bando pagrįsti krikščionišką tikėjimą intelektualiai. Yra toks filosofas, teologas William Lane Craig arba Billas Craigas, žinomas jisai, jeigu kas bent kiek esi domėjęsi šitą temą, tikriausiai girdėjote jo pavardę, nes jis yra debatavęs labai daug įvairių ateistų ir jisai laikomas geriausių krikščionių debatuotojų pasaulį šiuo metu gyvenančių. Richardas Dawkinsas vis bėga nuo debatų su juo, atsisakinėja, argumentuodamas įvairiais dalykais. Jeigu nežinot, kas yra Richardas Dawkinsas, tai yra vienas iš tokių žinomiausių naujo ateizmo judėjimo veidų. Ir tai Viljamas Leinas Kreigis, jisai labai daug važinėja po pasaulį, debatuoja, bet to pačiu jisai, jeigu akademiškai žiūrint, arba profesionaliai, iš profesinės pusės jis yra profesionalus filosofas ir teologas. Dabar, kaip tai siejasi su tuo, ką mes darom, tai yra, kad Viljamas Leinas Kreigas įkūręs tą tarnystę arba organizaciją Reasonable Faith, jisai suteikia galimybę žmonėm, kurie nori, tai yra krikščionim, kurie nori daryti kažką panašaus, ką jisai daro, naudojant jo medžiagą ir nebūtinai tik tais jo medžiagą, bandyti kažkaip pagrįsti kitiem žmonėm, kodėl krikščionybė gali būti teisinga. Tai šitas skyrius buvo įkurtas perskaičius vieną iš Billo Craigo knygų, vadinamų Reasonable Faith, atsakius į labai daug klausimų įvairių, kaip sakyti, išlaikius tokį egzaminą, nusiuntus daug popierių ir visokių kitokių dalykų, pabendravus. Ir buvo suteikta teisė man atstovauti šitai organizacijai Lietuvoje. Tai vienas iš dalykų, ką mes darome, renkamės reguliariai vieną kartą per mėnesį ir bandom gvildenti tas temas, kurios yra susijusios su svarbiausiais gyvenimo klausimais. Tai mes darom iš krikščioniškos perspektyvos. Taigi šiaip tos grupelės daugiausia yra, kaip sakyti, pritaikytas, jeigu kalbant apie dizainą pritaikymą, tai yra žmonėms, kurie tiki ir nori sužinoti, kaip būtų galima pagrįsti tą tikėjimą, patiems įsišaknyti jame ir pasakyti kitiem, bet visą laiką yra laukiami žmonės, kurie yra iš oponuojančios kiekį pusės arba turi įvairių prieštaravimų ir panašiai. Tik tais reikalas, ką aš noriu perspėti, kad mums nepavyks čia padaryti debatų, nes bent jau formatas yra visiškai netoks. Debatai, kad manęs klausė šiandien vienas vyrukas, kuris yra pažįstamas, jis yra teistas. Sako, nu, kada jau bus vieši debatai. Tai debatai nėra vaikų žaidimas. Negali bet kas sugalvojęs paimti dabar, o aš padebatuosiu, sužinojęs tris argumentus kažkaip Dievo egzistencijai pagrįsti. Tai yra labai rimtas reikalas ir aš esu net girdėjęs iš krikščionių apologetų patarimą, bet 10 metų praktikos net neįti nieko. Tai aš nesirengiu dabar pulti, sakykime, kad bent kažkiek esu pasidomėjęs, sakykime, ta mano praktika yra 3 metai, šiek tiek gal daugiau. Pulti debatuoti dabar, sakykime, žmonių, kurie yra mokslininkai, yra akademikai ir panašiai, ir dabar, sakykime, čia staigiai pulti visus nugalėti. Ne? Bet diskusijos yra kitas dalykas. Jeigu kažkam bus įdomu, bent jau dabar yra bandoma suderinti su skeptiško jaunimo organizacija, kuri yra įsikūrusi Kaune, diskusija klausimo iškyla žmogaus teisės. Ir čia šitas garsas reiškia, kad ką tik išsikrovė Kaunėnė. Bet nieko tokio, tada mes kažkaip kitaip visą šitą reikalą pabandysim padaryti. Tai reasonable faith yra tai. Jeigu kam bus įdomu, aš po to duosiu nuorodų, pačioj pabaigui galėsiu išėti pamatyti, kas tai vyksta. Apologetika LT tuo tarpu yra organizacija, kuri veikia čia Lietuvoje. Jinai turi tokį masišką kiekį žmonių, kurie tenais dirba, tai yra vienas, aš. Ir man padeda mano žmona, bet yra daug žmonių, kurie, kaip daug žmonių, kažkiek yra žmonių, kurie ją palaiko įvairiais būdais. Sakykime, vienas iš jų yra Rimas, kuris visą laiką atsitempia savo aparatūrą ir čia ją sujungia ir skiria tam savo laiką. Esu dėkingas, yra labai gerai turėti tokį žmogų kaip Rimas, kuris visą laiką padaro tokius dalykus, kur, sakykime, aš tai nieko negalėčiau padaryti, net kolonėlis, nes gebėjau atsinešti ir tai, kai atsinešiu, neišsikrovė. Bet nieko. Tai nesutrukdys šito vakaro. Aš labai viliuosi tai apologetika.lt bandu pagrįsti krikščionybę, taip pat intelektualiai darydama tai įvairiais būdais. Apologetika.lt galit sekti arba rasti įvairiom platformom internete, tai yra svetainės pavidalu, yra YouTube kanalas bei Facebook profilis. Kas savaitę išeina tokia laida XFM radijos stoties eteryje pavadinimo apologetika.lt, kur aš diskutuoju, šnekuosiu su žmonėm, kurie turi priešingą nuomonę arba kitokią nuomonę, yra netikintis, nekrikščionis arba kitų religijų atstovai, bet to pačiu mes aptarinėjame ir kontroversiškus klausimus tarp pačių tikinčiųjų, kurių patikėkit, irgi yra.
Tai, tai yra tai, po to galite rasti YouTube kanale įvairių nufilmuotų tiek vlogų, tiek kalbinimų žmonių gatvėse, kaip ką jie mano apie gyvenimą. Taigi, monolitinė sąvoka. Matematinis įrodymas skiriasi nuo tokio įrodymo, apie kurį mes dabar kalbame. Matematinis įrodymas gali būti 100%. 2 per 2 yra 4, arba lygiakraščio trikampio kraštinės yra visos lygios. Nu, mes žinom, kad tai yra 100%, nes jeigu būtų kažkaip kitaip, tai tada būtų loginis prieštaravimas. Dabar su Dievo buvimo įrodymais yra šiek tiek kitaip. Aš neteigiu 100% įrodymo galimumo šitoj situacijoje. Kodėl ne? Visų pirmiausia yra, kad išskyrus, kaip minėjau, matematiką, beveik niekur nėra įmanoma įrodyti nieko 100%, bet mes šitą žodį vartojame prasmingai nuolat. Pavyzdžiui, nei vienas iš jūsų man negali 100% įrodyti savo egzistencijos. Aš dažnai vartoju šitą pavyzdį, jeigu sako, tai ne, taigi aš čia sėdžiu. Gerai, tu čia sėdi, bet tu darai prielaidą, kad tu, aš galiu pasitikėti savo visais baziniais požiūriais, kokius aš turiu, ir tave matydamas, aš turėčiau daryti prielaidą, kad tu iš tikrųjų egzistuoji. Mes žinom, kad buvo labai daug abejonių, sakykim, visoje mąstymo istorijoje, ir vienas mąstytojas pasakė, nu negalėjo, jam kilo tas klausimas, iš kur žinot, kad aš esu, ir jis sakė tada, cogito ergo sum, mastau, vadinasi, egzistuoju. Tai reiškia, ne, bet 100% kažkaip empiriškai mums net nepavyktų pagrysti viens kitam, kad mes egzistuojam, nes realiai yra šansas, yra galimybė, kad šitas pasaulis yra kaip matrica, jeigu kas esat matę tokį filmą, ir iš tikrųjų yra kažkoks tenais pamišęs mokslininkas, kuris yra įdėjęs smegenis, sakykime, kažkokį tokį puodą, tenais yra pripilda įvairaus skysčio, tada yra sujungta elektrodai ir stimuliuojamas yra smegenis, ir mums tik atrodo, kad mes egzistuojam, ir mums buvo įstatyta atmintis apie mūsų visą, kaip sakyti, apie mūsų visą praeitį, bet taip iš tikrųjų nebuvo. Sakysi, čia yra nesąmonė. Taip, čia yra nesąmonė, dėl to mes galim sakyti, kad mes galim pagrįsti ir rodyti, kad mes egzistuojame, nes yra kvaila manyti, kad yra kažkaip kitaip. Bet 100% kaip matematikus net negalit man pasakyti, kad jūs egzistuojate. Tai, tai bent jau aš tikiuosi, kad tai yra aišku. Tai aš neteigiu 100% įrodymo, bet apologetika, kas yra svarbu. Jeigu pavyksta parodyti, kad yra labiau tikėtina negu ne, pavyzdžiui, kad Dievas egzistuoja, tai yra pagrįsta manyti, kad jisai egzistuoja. Tai nereikia 100% pagrindimų, nes mes kiekvieną dieną, kiekvienas iš jūsų gyvenam tikėjimu. Dabar čia būtų visiškai atskira paskaita, jeigu kam įdomu, gal jinai irgi kažkada bus, bet mes kiekvienas gyvenam tikėjimu. Jūs gyvenate tikėjimu, kad jūs rytoj atsibusit. 100% jūs nesat garantuoti. Jūs gyvenate tikėjimu, kad jūs grįšit namo šiandien. Jūs nesat garantuoti. Aš gyvenu tikėjimu, kad mano žmona mane myli. Aš nesu 100% garantuotas, bet aš taip manau, dėl to, kad yra pakankamai pagrindo taip manyti. Bet 100% aš nieko negaliu įrodyti. Jūs negalit dabar savo, jūs nežinot, 100% ar jūs atsistosit ant kojų. Jūs tikite, kad tai bus, bet tas jūsų tikėjimas yra pagrįstas. Tai lygiai čia yra taip pat, kad tas tikėjimas yra pagrįstas, bet nereikia būti, kaip angliškas yra toks žodis, hyperskeptical. Hiperskeptiškiams nereikia būti, nes mes gyvenime taip niekur negyvenam, todėl šitoj vietoj irgi nereikia taikyti visiškai kažkokio kitokio metodo. Mums reikia būti vien teisiem. Tai dėl to šiandien bandysim ką padaryti, kad yra labiau pagrįsta negu ne, kad Dievas egzistuoja, jeigu tai man pavyksta padaryti. Šitais įrodymais tai yra puiku, be abejo. Dabar filosofiniai įrodymai veikia labai įdomiai. Be abejo, kad tas pats įrodymas vieniems žmonėms gali atrodyti labai įtikinantis, kitiems žmonėms gali atrodyti visiškai nesąmoningas. Tai čia yra tas subjektyvioji dalis. Objektyvioji dalis yra tai, ar argumentas yra validus ar yra stiprus. Tai tie argumentai, kuriuos aš šiandien pateiksiu, yra validus ir stiprus, bet ar tai taip atrodys, sakykime, jums, ar jums jie bus paveikus, tai yra visiškai kitas dalykas. Nes, kaip sakykime, jeigu jūs irgi norit, pavyzdžiui, kas jums kviečia į vakarėlį ir jums sako, ta prasme, einam tenais, bus daug alaus, tai čia yra kažkam argumentas, ta prasme, nes jisai mėgsta alų, jam tai yra argumentas. O kitam yra visiškai ne argumentas, nes jisai nenori to alaus iš vis matyti. Na, argumentas gali būti paveikus labiau vienam negu kitam žmogui. Nepaisant to, kaip minėjau, šitie argumentai yra validus ir pakankamai stiprus. Dabar kodėl yra šita nuotrauka? Kaip kažkokia konkreti nuotrauka, užfiksuotas vaizdas ir tada pateikta tenais interpretacija, kas ten įvyko. Reikalas yra dabar toks, ar ta interpretacija viso šito, kas tenais įvyko, yra teisinga. Kadangi aš ten dalyvau, aš galiu pasakyti, kad ne. Žmogus pamatė, kad veržiasi, ne, kad, nu, kad kažkoks guli čiuvakas, o kitas veržiasi į priekį, reiškia, įvyko vadinamas ankle breakeris, kas esate susipažinę su krepšiniu, lūžo laurinį čiurną, nes jisai bandė apsiginti ir tada nugriuvo ir parvirto. Ir tada tas žmogus prasivarė kamelį. Tai taip nebuvo.
Aš ten nežinau, tiksliai neatsimenu, ką aš dariau, bet žinau, kad buvo ne taip, o aš gal ten griuvau ar kamulio paimti, kažkaip prašokau, aš ten visas varžybas varčiausi. Ir aš kažkaip prašokau ir jis tiesiog nusivarė. Tai nebuvo taip, kad jis mane ten sakykime, tai ir aš tada pargriuvau, ne? Bet dabar sakys, štai įrodymai, yra nuotrauka ir yra aprašas. Ta prasme, Justas Šukelis parodė savo nuostabius įgūdžius ir tada Laurynas parvirto ir pašlovino Justą ir jis įdėjo iš viršaus po to, nu ir visi kiti dalykai, kurie buvo. Tai ką aš turiu omeny, kad netgi mes galim turėti, sakykime, mes gyvenam tokiam pasaulyje, kur yra labai daug duomenų. Mes tos duomenys bandom kažkaip suvokti, suprasti, apdoroti ir padaryti interpretacijas. Dabar gali kilti klausimas, jeigu yra tiek daug Dievo buvimo įrodymų, kaip aš manau, kad yra daug, tai kodėl tada ne visi žmonės yra krikščionis? Kodėl ne visi žmonės pirmiausia yra teistai, nes kol kas dar nekalbėsim konkrečiai apie krikščionybės kaip religijos įtvirtinimą, bet konkrečiai tai yra apskritai apie teizmo įtvirtinimą arba pagrindimą. Kodėl tada ne visi žmonės yra teistai ir dar konkrečiau krikščionis? Reikalas yra toks, kad mes galim turėti tos pačius duomenis, bet prieiti skirtingų išvadų. Bet per diskusijas, per apmąstymą gilų, mes galim pirmiausia ištirti savo motyvus, ar mes tyrais motyvais prieinam prie šitų dalykų ir kuri pozicija iš tikrųjų yra racionalesnė. Nes juos, sakykime, vienas gali sakyti, kadangi pasaulis yra toksai sudėtingas ir kompleksiškas, tai kaip nuostabiai Dievas viskas sukūrė. Kitas sakys, o žiūrėkit, kaip mums pasisekė, nes mes atsitiktinai atsidūrėm tokiam nuostabiam pasauliu. Bet tada, kuris atsakymas iš jų yra labiau pagrįstas tikėti? Ir čia jau lieka klausimas kiekvienam jums asmeniškai. Paskutinis dalykas, prieš tai jau toje įžangoje, ką aš noriu pasakyti, yra toks. Jeigu man, nesitikiu iš tikrųjų, kad pavyks ta prasme, aš toj pat paaiškinsiu, bet jeigu man nepavyktų jums įrodyti šitais argumentais, ne, kad Dievas egzistuoja, ne, kurie netikė, arba kad jums netgi tie, kurie tiki, kad tai yra geri argumentai, tai dar nereiškia, kad Dievas neegzistuoja. Nes krikščionybė nėra tokia evidencialistinė religija. Tai reiškia, jeigu yra tik tais objektyvių kažkokių išorinių įrodymų, tik tada verta tikėti krikščionybę. Krikščionybė yra antgamtinis tikėjimas. Tai reiškia, kad krikščionis pripažįsta, kad egzistuoja kažkokia transcendencija, Dievas, tokia būtis, kuri gali veikti su šituo pasauliu ir kažką daryti su žmonėm. Ir mes, jeigu kam yra įdomu, iš tikrųjų, jeigu nenori šiaip tais klausimų klausinėti, ar ne, dėl sukirtimų, jeigu iš tikrųjų yra įdomu tą išsiaiškinti, man atrodo, tai buvo mūsų antra tema, kur irgi yra YouTube, kaip man žinoti, kad krikščionybė yra teisinga. Tai tenais yra žymiai daugiau informacijos apie tai, iš tikrųjų, kaip krikščionis žino, kad krikščionybė yra teisinga. Trumpas atsakymas tai yra per Dievo prisilietimą savo šventąją dvasę. Taip, prieš 3,5 metų aš nebuvau krikščionis, kažkas įvyko mano gyvenime. Aš ėjau į vieną pusę, pradėjau į visiškai kitą pusę, pradėjau sekti Jėzum Kristum, tada pradėjau daryti visokius tokius dalykus, kokie kaip kažkam atrodo gal ypatingai keisti, arba kaip mano tėčių draugas sako, kad užteks, sakyti, kiek ten gali sapaliuoti, čia žemai, kiek ons gal šneikėti, tegu pasiim šiupelį ir eit žemės kasti. Nu. Tai aš turėčiau pasiimti kastuvai reit žemės, kas dar kažką daryti, o ne tik tais šnekėti. Bet aš šneku, nes aš tikiu, kad tai yra svarbu, nes daug žmonių, pavyzdžiui, kad ir kasa su to šiupeliu visą gyvenimą arba daro kažką kitą, bet reikalas yra toks, kad mes visi mirsim. Surprise, surprise, jeigu kas nežinojat, kol kas statistika yra 100% praktiškai. Skyrus gal vieną atvejį, kuris kaip krikščionis tiki, kad Jėzus mirė, prisikėlė ir daugiau niekada nemirė ir nemirs. Tai čia yra pakankamai tokie drąsūs teiginiai, bet šitoj perspektyvai mums reikia suprasti tada, kaip gyventi, kodėl tai yra svarbu. Ir aš po to, netgi kai pateiksiu tos įrodymus kelis, čia yra pirma dalis. Aš pateiksiu 5 arba 6 ir po to, kai darysim antrą susitikimą, tai bus dar 5 arba 6 kitokie. Tai aš bandžiau šiandien parinkti įvairesnių, ne vien filosofinių grinai, bet šiek tiek ir kitokių argumentų pamaišyti, bet tai nebus baigtinis kažkoks sąrašas. Tai jeigu, sakau, man čia, jeigu netrodys jums šitie argumentai įtikinami, tai nereiškia, kad Dievas neegzistuoja, reikia, sakykime, mesti visi į šalį, tai tik reiškia, kad aš, Laurynas, nesugebėjau padaryti kažko tinkamai ar kažko nesupratau ar panašiai, arba, sakykime, gal jums nepavyko suprasti to argumento ir taip toliau. Tai reikia. Ir ką mokslas gali patvirtinti arba paneigti, ar ne, nes krikščionybė yra istorinis tikėjimas, jis yra išaknytas istorijoje. Tai galima per archeologiją, per istorinį mokslą, per kitus dalykus, per gamtamokslinį metodą kažką
pagrysti arba kažką paneigti, reiškia pastiprinti krikščioniškus teiginius arba juos susilpninti. Tai kaip sako Bilas Kreikas, tai kad mokslas gali pateikti įrodymų, kurie paremtų prielaidą filosofinėme argumente, kuris veda prie išvados turinčios teologinės svarbos. Jis nieko nesupratot, bet aš po to jums paaiškinsiu, ką tai reiškia. Tai reiškia, bet mokslas gali, sakykime, bus matysytis filosofinį argumentą ir vienas iš tokių, aš to jau prieprieisiu, bet reiškia, kad visata turi pradžią. Čia yra viena iš argumento prielaidų, kuri veda prie jos pasiekmė, yra ta, to argumento pasiekmė yra ta, kad Dievas egzistuoja, bet klausimas yra, ar visata turi pradžią. Ir mokslas čia jau turi ką pasakyti. Tai mokslas ar tai patvirtina, ar tai paneigia. Jeigu mokslas tai patvirtina, tai mokslas gali paremti prielaidą, kuri po to veda link Dievo ir tai turi teologinių pasekmių. Bet mokslas negali tiesiogiai, sakykime, paimti ir Dievo paneigti arba Dievą patvirtinti. Bet mokslui tame yra vieta, nes mokslas gali paremti arba paneigti prielaidas, kurios turi teologinių pasekmių. Tai jeigu dar yra neaišku, mes tai pasiaiškinsim jau apačioj eigoj. Taigi, penki argumentai, kuriuos pabandysiu tada jums pristatyti, jeigu pavyks parodyti tos vaizdo įrašus, tai pavyks. Jeigu ne, tai tada galėsite jos pažiūrėti namie, nes jie yra visi ten kelių minučių tiesiog trukmės. Jie yra irgi parengti to paties reasonable faith, tokiu prieinamu supaprastintu variantu, tai yra kaip tokia kaip mini animacija, kuri pabando paaiškinti tą argumentą, o po to jau aš paaiškinsiu šiek tiek plačiau. Tai pirmiausia, galbūt kosmologinis argumentas, kurio šia dabar nematote, bet aš pabandysiu jį jungti ir žiūrėsim, ar pavyks bent kiek nors girdėti, nes kažkaip girdėjau kolonėlį išsikrovę, bet aš tada bandysiu paleisti per savo kompiuterį ir mes žiūrėsim, ar girdisi kas nors. Čia jis tekstas. Ar Dievas egzistuoja? Ar materiali visata yra viskas, kas yra, kada nors buvo ar bus? Vienas būdas atsakyti į šį klausimą yra kosmologinis argumentas. Jis skamba taip. Visa, kas pradeda egzistuoti, turi priežastį. Visata pradėjo egzistuoti, vadinasi, visata turi priežastį. Ar pirmoji prielaida teisinga? Apsvarstykim. Tikėjimas, kad kažkas gali staiga pradėti egzistuoti be priežasties, yra dar menkiau pagrįstas negu tikėjimas magija. Magijoje bent jau turite skrybėlę ir magą. Ir jeigu kažkas gali atsirasti iš nieko, kodėl mes nematome to vykstant nuolatos? Ne. Kasdienė patirtis ir moksliniai faktai patvirtina mūsų pirmąją prielaidą. Jeigu kažkas pradeda egzistuoti, tai privalo turėti priežastį. Tačiau kaip dėl antrosios prielaidos? Ar visata pradėjo egzistuoti? Ar jie egzistavo visada? Ateistai paprastai sako, kad visata buvo amžinai. Visata tiesiog yra ir viskas. Pirmiausia, apsvarstykime antrąjį termodinamikos dėsnį. Jis mums sako, jog visatos naudojama energija pamažu senka. Čia ir yra esmė. Jei visata būtų egzistavusi amžinai, jos naudojama energija jau būtų išsekusi. Antrasis dėsnis nurodo į visatą, kuri turi konkrečią pradžią. Tai patvirtina ir visa eilė žymių mokslinių atradimų. 1915 Albertas Einšteinas pristatė savo bendrąją reliatyvumo teoriją. Tai leido mums pirmą kartą prasmingai kalbėti apie visatos istoriją. Toliau Aleksandras Friedmanas ir Džordžas Lemetras, dirbdami su Einšteino lygtimis, numatė, jog visata plečiasi. Tuomet 1929 Edvinas Hablas šviesoje iš tolimųjų galaktikų išmatavo raudonąjį poslinkį. Šie empiriniai faktai patvirtino ne tik tai, kad visata plečiasi, bet ir tai, kad jie atsirado vienu konkrečiu momentu praeityje. Tai buvo milžiniškas atradimas. Tačiau ne visiems patiko baigtinė visata. Neilgai trukus atsirado alternatyvūs modeliai.
Tačiau vienas po kito šių modelių argumentai buvo atmesti kaip silpni. Neseniai trys žymūs kosmologai – Arvindas Bordas, Alanas Gutas ir Aleksandras Velenkinas – įrodė, kad bet kokia visata, kuri daugiau ar mažiau plėtėsi savo istorijoje, negali būti amžina praeityje, bet privalo turėti absoliučią pradžią. Tai netgi tinka multivisatai, jeigu toks dalykas egzistuoja. Tai reiškia, jog mokslininkai nebegali daugiau slėptis už praeityje amžinai buvusios visatos. Nėra išeities. Jie turi pripažinti kosminės pradžios problemą. Bet koks teisingas visatos modelis, kaip ir standartinis modelis, privalo turėti pradžią. Taigi matome, kad abi argumento prielaidos yra teisingos. Tai reiškia, kad išvada, jog visata turi priežastį, yra taip pat teisinga. O kadangi visata negali būti savo pačios priežastimi, jos priežastis turi būti anapus erdvėje ir laike esančios visatos. Ta priežastis turi būti beribė, amžina, nemateriali, be priežasties ir neįsivaizduojamai galinga, visai kaip Dievas. Kosmologinis argumentas parodo, kad iš tiesų yra visiškai protinga tikėti, jog Dievas egzistuoja. Tai, kaip supratau, viskas įrodyta, negalim skirstytis tada namo. Gerai, bandom tada įdėti toliau. Tai grinai dėl to, kokie mes esam kontekste. Kartais žmonėm yra geriau gauti bent jau šiek tiek, už ko jie gali užsikabinti, ir po to, jeigu bus iš tikrųjų įdomu, bus galima padaryti tyrimą giliau. Dėl to suskaldžiau šitos susitikimus tada į dvi dalis, kur mes žiūrim į 5 arba 6 įrodymus pirmoji ir po to 5 arba 6 antroji daly. Tai pirmiausia, kalam, kosmologinis argumentas. Kalam yra toksai, atrodo, keistas žodis, kam jis yra reikalingas, bet dėl to, kad vienas iš jų pradininkų buvo arabiškai kalbantis žmogus, dėl to jisai vartojo šitą žodį. Iš principo, kosmologiniai argumentai, jų yra daugiau. Mes apie kitus kosmologinius argumentus dar pakalbėsim ir kitam susitikime, kaip Leibnico argumentą. Kosmologinis, tai iš principo jisai kalba apie tai, kad turi būti, kad daiktai turi priežastį arba pradžią. Tada kalba eina apie kas ta pradžia ir kas ta priežastis. Tai pirmiausia prielaida yra tokia, kad viskas, kas atsiranda arba pradeda egzistuoti, turi priežastį. Mes žinom, kad niekas neatsiranda iš nieko. Kad jeigu mes esam čia, mes iš kažkur atsiradom. Mumis pagimdė tėvai, bet mūsų tėvus pagimdė dar kažkas. Jeigu vat, yra šita sofa arba šitas stalas, jie irgi visą laiką neegzistavo, jie iš kažkur atsirado. Kažkas turėjo jas padaryti, bet ir tą patį medį manyti. Ir jeigu jūs bandytumėt kažkam įrodyti, kad tas laikrodis tiesiog iš niekur neatsirado, tai tada jums laikytų kvailiais. Iš tikrųjų, tai yra mums protinga manyti ir mūsų gyvenimo patirtis rodo, kad dalykai, kurie pradeda egzistuoti, jie turi savo priežastį. Kažkas juos arba padaro, arba jie iš kažkur atsiranda. Tai antras dalykas. Jeigu yra automobilis, jame yra kuro bakas ir tame kuro bake yra degalų. Tai automobilis važiuos tiek, kiek tenais bus degalų, bet tiek degalai kažkada baigsis ir automobilis sustos. Tai panašiai yra su mūsų visata. Visatoje tos naudingos energijos yra ribotas kiekis ir galiausiai visata, netgi mokslas taip spėja, kad iš tikrųjų visata žus, tą pultelį turi turėti. Tai reiškia, turi būti kažkas, kas yra pačioje pradžioje, kas savaime egzistuoja. Jeigu tokio dalyko nėra, kas savaime egzistuoja, tai yra neįmanoma dabar egzistencija, kokią mes matome. Tai turi būti tas kažkoks savi egzistuojantis dalykas. Kai kurie, atsakau, tai tas būdas išvengti Dievo išvados, kad Dievas yra ta būtybė, kuri turi tą egzistenciją pradžioje, tai yra tai, kad visata amžinai egzistavo ir po to atsitiktinai prasidėjo kažkokie kiti procesai. Tai yra du argumentai manyti, kodėl šitą prielaidą yra teisinga. Tai pirmas iš mokslo, kaip visata turėjo pradžią, didžiajame sprogime, ir kitas filosofinis iš begalinio regreso negalimumo. Tai reiškia, jeigu šitos dvi prielaidos yra teisingos, kad viskas, kas atsiranda ir kas pradeda egzistuoti, turi priežastį, bet visata atsirado padėjo egzistuoti, vadinasi, visata turi priežastį. Kodėl reikia manyti, kad ta priežastis dabar yra Dievas, reikalas yra toks. Kai kurie žmonės nesuvokia, kad kai nebuvo visatos, nebuvo nieko fiziško. Ne tai, kad kažkada susakys, nebuvo nieko. Ne nieko nebuvo, bet nebuvo nieko fiziško. Dabar reikalas yra, kodėl tai yra svarbu pabrėžti. Su visata prasidėjo laikas ir erdvė.
visata nesiplečia į kažkokią jau preegzistuojančią erdvę, bet su visata yra atsiradusi erdvė ir laikas. Tai be visatos mes net negalim sakyti, kas buvo prieš visatą, nes buvo implikuoja laiką. O kas buvo prieš laiką, mes negalim pasakyti, mes negalim naudoti tai, bet mes galim kalbėti apie tai ontologiškai. Tai reiškia apie būtį, ne apie laiką, kas apie įvykius vienas po kito sekančius, bet apie pačią būtį, tai reiškia ontologiją. Tai reiškia, kokia būtis, sakykim, egzistavo prieš, jeigu aš galiu vartoti šitą žodį, prieš atsirandant visatą. Dabar ta būtis, kuri turėjo būti priežastis, visokiai pat, jeigu jie yra kumuliatyvus, tai reiškia, sudėjus visus tuos, sakykim, įrodymus, mes turim labai gerą pagrindą manyti, kad taip yra. A mes nesistengiam iš vieno įrodymo įrodyti, kad jie... Nuo galaktikų ir žvaigždžių iki atomų ir subatominių dalelių, pati visatos struktūra yra apspręsta šių skaičių. Tai pagrindinės visatos konstantos ir skaičiai. Mokslininkai priejo šokiruojančio atradimo, kad kiekvienas iš jų skaičių buvo nustatyti stebėtinai tiksliomis reikšmėmis, kurios telpa ypatingai siaurame gyvybėje atsirasti leidžiančiame diapazone. Jei kuris nors iš jų skaičių būtų pakeistas nors per plauką, jokios fizinės veikiančios bet kokios rūšės gyvybės niekur negalėtų egzistuoti. Nebūtų žvaigždžių, nebūtų gyvybės, nebūtų planetų, nebūtų cheminių elementų. Imkime pavyzdžiui gravitaciją. Gravitacijos jėga yra apspręsta gravitacinės konstantos. Jei ši konstanta pasikeistų bent vieną iš 10/60 laipsnių dalių, ne vienas iš mūsų neegzistuotų. Kad suprastume, kaip ypatingai siauras yra šis gyvybę leidžiantis diapazonas, įsivaizduokime ciferblatą padalintą į 10/60 laipsnių padalų. Kad suprastume, kiek siaurų padalėlių yra ant ciferblato, palyginkime jų skaičių su ląstelių skaičiumi kūne. 10/14 laipsnių. Arba kiek sekundžių praėjo nuo tol, kol prasidėjo laikas. 10/20 laipsnių. Jeigu gravitacinė konstanta būtų pakeista bent per vieną šių be galo mažų padalų, mūsų visata arba plėstųsi taip greitai, kad jokios žvaigždės negalėtų susiformuoti ir gyvybė negalėtų egzistuoti, arba jį kolapsuotų atgal į save su tuo pačiu rezultatu. Nebūtų žvaigždžių, nebūtų planetų ir nebūtų gyvybės. Arba imkime visatos plėtimosi greitį. Jie apsprendžia kosmologinį konstantą. Jos reikšmės pakeitimas bent vieną iš 10/120 laipsnių dalių lemtų, kad visata plėstųsi per greitai arba per lėtai. Bet kuriuo atveju, visata ir vėl taptų neleidžiančia atsirasti gyvybei. Arba kitas, tikslaus suderintumo pavyzdys. Jeigu prieš 13,7 milijardo metų ankstyvosios visatos masė ir energija nebūtų tolygiai padalintos nesuvokiamo vienos dalies iš 10/123 laipsnio tikslumu, visata būtų priešiška bet kokios rūšės gyvybei. Faktas yra tai, kad mūsų visata leidžia egzistuoti fiziniai, saveikaujančiai gyvybei vien tik todėl, kad kiekvienas iš šių ir dar daug kitų skaičių yra nepriklausomai ir meistriškai nuostabiai subalansuoti ant skustuvo ašmenų. Kur tik fizikai žvelgia, jie mato tikslaus suderintumo pavyzdžius. Seras Martinas Rėjasas, Kembridžo universiteto kosmologijos ir astrofizikos profesorius. Dėmesio vertas faktas, kad šių skaičių reikšmės atrodo labai tiksliai suderintos, kad būtų įmanomas gyvybės vystymasis. Stefanas Hawkingas, Kembridžo universiteto teorinės kosmologijos centro tyrimų direktorius. Jei kas nors tvirtina, kad jo nestebina ypatingi visatos bruožai, jis slepia savo galvą smėlyje. Šie ypatingi bruožai yra stebinantis ir neįtikėtini. Vizituojantis profesorius Oksfordo universiteto atominės ir lazerių fizikos katedroje. Koks yra geriausias šio stulbinančio fenomeno paaiškinimas? Yra trys galimi variantai. Tikslus suderintumas visatoje egzistuoja arba dėl būtinybės, arba atsitiktinai, arba yra sukurtas. Kuris iš šių variantų yra labiausiai tikėtinas? Pagal būtinybės alternatyvą visata privalo būti palanki gyvybei. Taigi tikslios šių skaičių ir konstantų reikšmės negalėtų būti kitokios. Tačiau ar tai tikėtina? Ar gyvybė priešiška visata yra neįmanoma? Toli gražu nuo to. Ji ne tik įmanoma, bet ir daug labiau tikėtina, negu gyvybei leidžianti atsirasti visata. Minėtos konstantos ir reikšmės nėra apspręstos gamtos dėsnių. Nėra jokios priežasties ar įrodymo manyti, kad tikslus suderintumas yra būtinas. O kaip dėl atsitiktinumo? Ar mums tiesiog labai pasisekė? Ne. Tikimybė yra tokia juokingai maža, kad tikslus suderintumas gerokai viršija tai, kas galėtų būti pasiekta atsitiktinai. Tad stengdamiesi šį variantą pateisinti, kai kurie peržengė empirinio mokslo ribas ir pasirinko labiau hipotetinį požiūrį.
žinoma kaip multivisata. Jie įsivaizduoja visatų generatorių, kuris išleidžia tokį milžinišką skaičių visatų, kad galiausiai išeis gyvybei atsirasti leidžiančios visatos. Tačiau nėra šios multivisatos egzistavimo mokslinio įrodymo. Ji negali būti nei aptikta, nei stebima, nei pamatuota, nei įrodyta. O ir pačiam visatų generatoriui reikėtų labai daug tikslaus suderintumo. Be to, maži tvarkos fragmentai yra daug labiau tikėtini negu dideli. Todėl labiausiai tikėtina stebima visata būtų maža, kurioje gyventų vienas paprastas stebėtojas – Boltzmano smegenys. Tačiau tai, ką iš tiesų stebime, yra būtent tai, ko turėtume mažiausiai tikėtis. Milžiniška, įspūdingai sudėtinga, aukšto tvarkos lygio visata, kurioje gyvena milijardai kitų stebėtojų. Taigi, net jeigu multivisata egzistuotų, kas yra ginčiamas klausimas, ji niekaip nepaaiškintų tikslaus suderintumo. Nesant tikėtinumo, kad visata tiksliai suderinta gyvybei dėl fizinės būtinybės ar atsitiktinai, geriausias paaiškinimas gali būti, kad ji tokia buvo sukurta. Faktų interpretavimas sveiku protu rodo, kad superintelektas įkyriai kišosi į fiziką. Ir kad nėra aklų jėgų gamtoje, apie kurias vertėtų kalbėti. Skaičiai, apskaičiuojami iš faktų, man atrodo tokie triuškinantys, kad skatina prieiti šios išvados beveik be klausimų. Fredas Hoilas, astronomijos ir eksperimentinės filosofijos profesorius Kembridže. Yra man galingas įrodymas, kad kažkas už viso to vyksta. Man atrodo, tarsi kažkas būtų tiksliai suderinęs gamtos skaičius, kad padarytų visatą. Sukūrimų įspūdis yra didžiulis. Polas Deivis, Templtono ir Michael Faradėjos premijų ir Kelvino medalio laureatas iš Didžiosios Britanijos fizikos instituto. Dangus apsakinėja Dievo garbę, dangaus skliautas skelbia jų rankų darbą. Dieną po dienos jie tai pasako ir naktis po nakties jie atskleidžia žinojimą. Karalius Dovydas, 19 psalmė, 1-2 eilutės. Turkai, pabandu tada paaiškinti šitą argumentą, kuris taip įmantriai vadinasi teleologiniu argumentu, bet jeigu mažiau įmantriai, tai argumentas iš tikslaus suderintumo. Tai nežinau, kiek jums pavyko suprasti, bet jeigu kažkiek bent jau pavyko, jeigu ne, tai tada aš pabandysiu trumpai paaiškinti. Yra tai, kad egzistuoja tokios konstantos. Turėkite omeny, kad aš nesu visų pirmiausia fizikas ir aš nestudijuoju gamtos mokslų. Mano išsilavinimas yra socialinis, humanitarinis ir dabar aš studijuoju religijos studijas. Tai bet kiek aš suprantu, ar ne, ir mums visiems, jeigu mes iš vis galėtume tik tais argumentus priimti, tada jeigu esame išstudijavę tą konkrečią sritį, nežinau kiek metų, tai mes praktiškai nieko nežinotume, viską turėtume paimti tik tais autoritetu. Reikalas yra toks, kad yra tokios konstantos, kurios privalo būti lygiai tokios, kad galėtų būti įmanoma gyvybė. Tolabai dar tokia gyvybė, kokia yra žmogaus gyvybė. Protinga, save suprantanti gyvybė. Dabar tenais, kur matėt, yra tas ant to skustuvo, kai viskas buvo balansuota, tai buvo bandoma parodyti tas konstantas. Tai viena iš tokių yra, pavyzdžiui, gravitacinė konstanta, kurios skaičius turi būti, ir tenais matėt formulės, kokios yra parašytos, aš net neteiksiu, kad aš suprantu, kas tose formulėse parašyta, bet suprantu, ką aš suprantu ir ką galite jūs visiškai suprasti, kad yra taip, kad yra tas konkretus skaičius, ta konstanta turi būti lygiai tokia tam, kad po to galiausiai galėtų atsirasti tokia gyvybė, kokią mes matom Žemė. Ir tų konstantų yra ne viena. Vienose šaltiniuose buvo prašyti 14, kitur ten virš 20, kitur net visako 100, ir jų atrandama vis daugiau yra. Kad privalo būti lygiai tokia konstanta tam, kad mes galėtum turėti tokią visatą, kurioje būtų įmanoma gyvybė. Tai, sakykime, vienas iš būdų apie tai pamastyti būtų taip. Ir jeigu jūs vizduojate, laivas plaukia ir jis yra nustatęs savo konkretų kursą, ne? Ir jeigu nors vienu laipsniu tas kursas pasikeistų ir ta kelionė būtų ilga, reiškia, tas laivas niekad nenuplauktų į tą uostą, kuris jis žadėjo plaukti, net jeigu mažiausia dalele būtų pakeistas jo kursas. Tai mes žinom, kad visatos istorija yra ilga, nes kiek? 14 milijardų metų, ne? Tai visatos istorija yra ilga. Tai visos tos konstantos, ne tik tai, kad viena gravitacinė konstanta, kurie galėjo jos bent truputį buvimas kitokia, neleistų atsirasti tokiai visatai, kokia dabar yra. Bet yra be galo daug kitų konstantų, kurios irgi privalo būti lygiai taip suderintos ir visos jos turi būti konkrečiai toje vietoje, viena kitos sudėtos,
tam, kad galėtum turėti tokią visatą, kokią turim, kuri leistų tokią, turėti tokią gyvybę, kokią mes turim dabar, kokią mes esame. Tai dabar tam mes turim tą tikslaus suderintumo kaip ir faktą. Jį pripažįsta mokslininkai, ko ne universaliai. Dabar, kuris matė čia citatas iš tų žmonių, tai nereiškia, kad jie būtinai sutinka su išvada, kad tai padarė Dievas. Jis sako, vieni, pavyzdžiui, tas paskutinis Paul Davies, jisai, jo darbas, jisai yra ieškoti ateivių. Jisai dirba SETI, tokiam projekte, ir jis yra žinomas pasaulyje fizikas, ir jie iš esmės bando pagauti kažkur ten kosmose kažkokią informaciją, už ko būtų galima užsikabinti. Jo viltis yra rasti, sakym, kažkokius nežemiškus gyvybės. Jis yra žinomas pasaulyje. Jis sako, nu, mes negalim pabėgti nuo to fakto, kad atrodo, lyg tai viskas yra suderinta, bet jis netiki Dievu dar. Jis sako, atrodo, viskas yra suderinta, bet jis renkasi kažkaip neprieiti kažkokių konkrečių išvadų. Kiti sako, taip atrodo, lyg tai viskas yra suderinta, bet nu, tai atsitiko atsitiktinai. Jeigu taip nebūtų buvę, tai ir mūsų nebūtų buvę ir mes net negalėtumėm to kažkaip žavėtis. Dėl to čia yra visiškas atsitiktinumas, mums tiesiog reikia tai priimti, mums žiauriai pasisekė. Tai yra tokia pozicija irgi. Ir jeigu klausytumėt, pavyzdžiui, ateistų debatų, bet kiekvieną kartą yra tas paminimas, kad mes tiesiog turim būti dėkingi, nežinau kam, bet turim būti dėkingi ir laimingi, kad mums taip nuostabiai pasisekė ir dėl to mes savo gyvenimą turim kažkaip taip išgyventi, kad dėl to, kad vat, sėkmė mums nusišypsojo, kad ir kas tokia būtų sėkmė, ir nežinom, ar jis turi lūpas ir dantis, kuriais gali šypsuotis. Bet iš principo yra tai. Tai yra dabar turim tą tikslaus suderintumo faktą, tada kaip galime geriausiai jį paaiškinti. Ir yra trys variantai, kaip sako Bilas Kreigas. Tai pirma, kad tikslus tas suderintumas, čia aš blogai parašiau nustatymas, bet suderintumas turėtų būti atsirado arba dėl fizinės būtinybės, tai reiškia, taip privalėjo būti, negalėjo būti niekaip kitaip. Privalėjo būti taip, kaip dabar yra. Antras dalykas iš atsitiktinumo, ką minėjau, ir trečias dalykas iš dizaino buvo suprojektuotas, kad kažkas taip padarė. Dar nežinom kas, neaišku kas, bet kažkas taip padarė. Tai čia yra pirma prielaida. Tada antra prielaida yra tokia, kad tas tikslus suderintumas neatsirado dėl fizinio būtinumo. Kodėl? Dėl to, kad mes labai lengvai galim įsivaizduoti, kad galėjo būti ir kitaip. Nu, viskas neprivalėjo. Kokį mes pagrindą galėtum turėti, sakyti, kad viskas privalėjo būti taip, kaip dabar yra. Nu, mes puikiai galim įsivaizduoti, kad galėjo būti visiškai kitaip. Mūsų galėjo nebūti, visatos galėjo nebūti. Čia mes irgi, jeigu kam yra įdomu šitą temą, galite pažiūrėti mūsų praėjusį susitikimą, kur mes kalbėjom, kodėl yra, kad ne, užpraeitą susitikimą, kur mes kalbėjom, kodėl yra kažkas, o niekas. Tiesiog galėjo būti visiškai kitaip. Visata neprivalėjo būti tokia, kokia dabar yra. Antras dalykas, tikslus suderintumas atsirado iš atsitiktinumo. Nu, problema yra čia tame, kad tie skaičiai yra tokie astronomiškai dideli, kad mums tai yra nu, neįmanoma suvokti. Bet kurioje kitoje srityje mes nepriimtumėm tokios tikimybės niekaip. Bet čia yra mums siūloma priimti, kad ne, viskas vis dėlto atsitiko atsitiktinai. Mums tiesiog nusišypsojo sėkmė. Ir tada atrodo, kad ta labiausiai logiška arba logiškiausia išvada yra tai, kad visa ta buvo suprojektuota kažko, kad kažkas visą tai sudėliojo taip, kad mes galėtume atsirasti ir galėtų būti visatoje tokia intelektuali gyvybė. Vėl, čia nėra 100% įrodymas, bet mes galim daryti logišką išvadą, kad tai yra geriausias variantas, kad kažkas taip turėjo padaryti. Dabar reikalas, koks yra įdomus, iš tikrųjų, čia nėra man labiausiai tikinantis argumentas, nuošičiai. Bet daug nemažai teistų, kurie suklausės, čia yra jiems, sakykime, jeigu paklausė, koks jūs galvojat kitoj pusėje yra geriausias argumentas, neretas, kuris pasako šitas. Tai matosi, kad iš tikrųjų tie žmonės, kurie tyrinėja visatą, ar ne, tai jie susiduria su šito klausimu ir tada jau jums jau kyla kiti klausimai, o tai kaip čia tai buvo įmanoma padaryti. Tai čia yra antras argumentas, teleologinis iš tikslaus suderintumo. Liko dar trys. Tai argumentas iš moralės, kurį taip pat pabandysiu paaiškinti. Po to, kai mes peržiūrėsim šitą trumpą filmuką. Ar gali būti geras be Dievo? Išsiaiškinkime. Nuostabu. Štai nepaneigiamas įrodymas, kad gali būti geras ir netikėdamas į Dievą. Bet palaukite.
Neklausiama, ar gali būti geras ir netikėdamas į Dievą. Tikrasis klausimas yra, ar gali būti geras be Dievo? Štai kur problema. Jei Dievo nėra, ar įmanomas objektyvus gerumas arba blogumas, teisingumas ar neteisingumas? Jei Dievas neegzistuoja, tai neegzistuoja ir objektyvas moralinės vertybės. Ir štai kodėl. Be objektyvos atskaitos taško mes negalime pasakyti, kad kažkas yra nukreiptas aukštyn arba žemyn. Dievo prigimtis duoda objektyvų atskaitos tašką moralinėms vertybėms. Tai standartas, pagal kurį matuojami visi veiksmai ir sprendimai. Tačiau jei Dievo nėra, tai nėra ir objektyvos atskaitos taško. Tuomet yra tik atskiro asmens požiūris, kuris nėra labiau pagrįstas už bet kurio kito asmens požiūrį. Tokia moralė yra subjektyvi, neobjektyvi. Tai panašu į pomėgį braškiniams ledams. Pomėgis kyla iš subjekto, ne iš objekto. Jis neprivalomas kitiems žmonėms. Taip pat ir subjektyvi moralė galioja tik tam subjektui. Ji nėra privaloma ar saistanti kitiems. Taigi, pasaulyje be Dievo negali būti nei blogio, nei gėrio, nieko išskyrus aklą, negailestingą indiferentiškumą. Savo prigimtyje glūdinčią moralę Dievas išreiškia įsakymą. Jie sudaro moralinių pareigų pamatą. Pavyzdžiui, meilė, kaip Dievo esminė savybė išreikšta jo įsakyme, mylėk savo artimą kaip pat save. Šis įsakymas yra pagrindas, kurį remdamiesi mes galime teikti, kad dosnumas, pasiaukojimas ir lygybė yra objektyviai geri dalykai. Taip pat galime pasmerkti gopšumą, išnaudojimą, diskriminaciją kaip objektyviai blogus dalykus. Čia iškyla problema. Ar kažkoks dalykas yra geras todėl, kad Dievas jo nori, ar Dievas kažkokio dalyko nori todėl, nes tai yra gera? Atsakymas – nei tai, nei tai. O yra štai kaip. Dievas, kurio dalyko nors nori, nes jis pats yra geras. Dievas yra moralinių vertybių standartas, panašiai kaip gyvas muzikos kūrinio atlikimas yra standartas aukštos kokybės garso įrašui. Kuo panašesnis įrašas į originalą, tuo jis geresnis. Panašiai, kuo labiau moralinis veiksmas atitinka Dievo prigimtį, tuo jis geresnis. Tačiau jeigu ateizmas yra tiesa, tuomet nėra galutinio standarto, taigi negali būti ir moralinių pareigų ar atsakomybių. Kas mus įpareigoja? Niekas. Atsiminkite, ateistui žmonės tai yra tik gamtos atsitiktinumas. Aukštą išsivystymo lygmenį pasiekia gyvūnai. Tačiau gyvūnai neturi moralinių įsipareigojimų vienas kitam. Kai katė nužudo pelę, ji nepadaro nieko moraliai blogo. Ji tiesiog yra katė. Jei Dievo nėra, tuomet turėtume žvelgti į žmogaus elgesį taip pat. Joks veiksmas neturėtų būti laikomas moraliai teisingu ar neteisingu. Tačiau problema ta, kad blogis ir gėris, teisingumas ir neteisingumas iš tiesų egzistuoja. Kaip mūsų pojūčių patirtis mus įtikina, fizinis pasaulis yra objektyviai tikras. Mūsų moralinė patirtis įtikina mus, kad moralinės vertybės yra objektyviai tikros. Kiekvieną kartą, kai sakai, ei, tai neteisybė, tu elgiesi blogai, taip neteisinga, patvirtini savo tikėjimą objektyvios moralės egzistavimu. Mes gerai suvokame, kad vaikų išnaudojimas, rasinė diskriminacija ir terorizmas yra blogis. Kiekvienam. Ir visada. Ar tai tik asmeninis pomėgis ar nuomonė? Ne. Žmogus, kuris sako, kad prievartauti mažus vaikus yra moraliai priimtina, taip pat klysta, kaip ir žmogus, kuris sako, jog 2 plus 2 yra 5. Tuomet tai sudaro moralinį argumentą už Dievo buvimą. Jei Dievo nėra, nėra nei objektyvių moralinių vertybių, nei pareigų. Tačiau, objektyvios moralinės vertybės ir pareigos egzistuoja. Vadinasi, Dievas yra. Ateizmas nepajėgia paaiškinti moralinės tikrovės, kurią kiekvienas iš mūsų kasdien patiriame. Taigi, objektyvios moralės egzistavimas yra tiesioginė nuoroda į Dievo buvimą. Gerai, judam toliau. Tad trečias argumentas iš moralės. Čia yra, mano patirtis rodo, diskutant su žmonėm, kurie turi skirtingą nuomonę Dievo egzistencijos atžvilgių, čia yra vienas iš dažniausiai neteisingai suprantamų argumentų dar prieš jį išgirstant arba bandant išgirsti.
Pirma prielaida yra tokia. Jeigu čia yra, turėtų būti, jeigu Dievas neegzistuoja, objektyvas, moralinės vertybės ir pareigos taip pat neegzistuoja. Dabar, kaip jūs matėt, pačiai pradžioje, kai buvo ten parašyta ateistas, kuris nukelia kečiuką iš medžių, tai ateistai negali būti geri. Dažniausiai argumentas yra suprantamas taip, kad jeigu tu sakai, jeigu taikai moralinį argumentą arba pristatai moralinį argumentą, kad jeigu Dievo nėra, reiškia, nėra ir moralinių objektyvių, nei vertybių, nei pareigų, tai ateizmas negali to patvirtinti, tada, pavyzdžiui, sako žmogus, kuris yra oponuojančiai pozicijoje, tai ką tu sakai, aš jeigu netikiu Dievui, negaliu būti geras, pažiūrėk, kiek kunigai išprievartavo vaikų, tada ir tad prasit visi tie dalykai. Ir čia yra visiškai, čia yra argumentas ir šūvis yra visiškai vat, kažkur tenais. Argumentas neteigia tai, kad argumentas neteigia, kad tie žmonės, kurie netiki Dievui, negali būti geri. Argumentas visiškai nėra toks, tai pirmiausia dabar, kai apie tai kalbam, pabandykit nuo to atsiriboti ir suprasti iš tikrųjų, ką argumentas bando pasakyti. Pirmiausia, ką reiškia žodis objektyvus. Objektyvus tai reiškia nepriklausantis nuo niekieno nuomonės. Nesvarbu, kas ką galvoja, yra taip. Tai jeigu Dievo nėra, objektyvos moralinės vertybės ir pareigos neegzistuoja. Kodėl taip? Todėl, kad jeigu moralinės vertybės ir pareigos būtų tik mes norim patvirtinti objektyves moralinės vertybės ir pareigas, bet mes neturim jokio standarto, kur tai išaknyti, tai reiškia, kad tų objektyvių moralinių vertybių ir pareigų nėra, bet mes jas norim patvirtinti. Tai kodėl būtų mes išaknyti dabar dėve? Gerai, kokius mes turim pasirinkimus? Tai bent jau galiu du paminėti, gali būti gal ir daugiau, nes nesinai klausau debatų, kur buvo siūlomas trečias variantas, kuris man atrodo irgi neįtikinamas. Tai vienas iš jų pabandyti išaknyti moralinės vertybės asmenyje, tai reiškia, kas man atrodo gera ir bloga, tas ir yra gera ir bloga. Toks yra pavyzdys. Kame čia yra problema? Čia yra ne objektyvi moralinė vertybė. Tai jeigu viskas priklauso nuo žmogaus, tai yra visiškai subjektyvu. Tai reiškia, jeigu aš, man atrodo, kad, sakykime, išprievartauti mažą vaiką ir supjaustyti į gabalais ir ne. Reikalas koksai dabar yra. Tai irgi nepadaro moralinių vertybių objektyviomis. Todėl, kad evoliucinė istorija galėjo būti ir visiškai kitokia, ir jeigu būtų mes būtume įsivystę kitaip, reiškia, mūsų vertybės būtų buvusi visiškai kitokios. Tai reiškia, tai vėl nėra objektyvu, tai vėl yra subjektyvu. Kitas dalykas, kur vat, dabar aš netaip senai girdėjau, irgi kur bandoma įtvirtinti moralinės vertybės, tai yra kažkokiem platoninėme tokiame idėjų pasaulyje, kad yra kažkur abstraktus tokie objektai egzistuojantis, kaip, sakykim, skaičiai, čia būtų platonizmas, setai ir panašiai, tai kažkur va tokiam pasaulyje, idėjų pasaulyje egzistuoja ir moralinės vertybės, kurios kažkaip mums diktuoja, ką reikėtų daryti. Mes jas, kažkaip, jos egzistuoja objektyviai, bet mes jom privalom ir mes jom privalom paklusti, jų laikytis. Reikalas yra toksai, kad tada kilo klausimas, o kodėl? Kas nustato, kad mes jom turėtume paklusti? Kodėl mes privalom klausyti va tų kažkokių abstrakčių moralinių vertybių, kurios egzistuoja cietai? Dar kitas klausimas būtų, ar galima įrodyti, kad jos egzistuoja kažkas. Man sako, kad ne. Blogis ir geris yra relatyvus dalykai. Tai yra, kas yra blogai man, tas yra blogai man, kas yra blogai tau, tas yra blogai tau. Ir nėra nieko objektyvaus. Iš principo labai greitai galima parodyti, kad tas žmogus netiki tuo, ką sako. Bet kadangi tai yra mokiniai, aš negaliu to daryti. Bet paprasčiausiai, jeigu žmogus tą padaro, tai duodi vieną į nosį. Ir jeigu jis sako, kad negalėjai tai padaryti, kodėl tu man tai padarėjai, reiškia, jis ką tik pripažino argumento tiesą, kad egzistuoja objektyvas moralinės vertybės, kad aš negalėjau jam duoti į nosį. Nes jeigu jisai yra to nepatenkintas, vadinasi, moralinės vertybės objektyvas egzistuoja. Nes man atrodo gerai jam duoti į nosį. Tai tada jis negalime prieštarauti, bet jeigu prieštarauja, jis pats patvirtina savo tą mintį, kurią ką tik norėjo paneigti. Aišku, aš niekam nesu gyvenim, jeigu nuoširdžiai davęs į nosį, esu tik jis garas, tai dėl to galiu vartoti šitą pavyzdį. Tai reikalas iš tikrųjų yra toks, jeigu kas nors iš jūsų norėtų pasakyti, kad ne, moralė yra relatyvi, tai nėra tokių dalykų, kurie būti tikrai geri arba tikrai blogi, pabandykit nors vieną dieną taip pagyventi. Ne tai, kad jūs kažką tokio padarytumėt, bet pabandykit nors vieną dieną pagyventi taip, nes dabar nedausiu filosofinio argumento. Yra nieko tokio. Iš esmės, jūs negalite nei dėl vieno iš šitų dalykų priekaištauti, nes jie nėra objektyviai geri ar blogi, kaip kitam žmogui atrodo taip jis ir padarė. Mes prarandam, norėdami pasakyti, kad moralė yra relatyvi, mes prarandam teisę sakyti bet kam, kad kažkas yra blogai.
Ir praktiškai tai yra neįmanoma. Tai mes žinom, mes kažkokį turim tą jausmą, supratimą, kad neegzistuoja dalykai, kurie yra tikrai geri arba tikrai blogi. Kai kur be abejo yra tokia vadinama ta gray zone, ta pilkoji zona, kur mes kartais svarstam, čia tikrai blogai ar čia tikrai gerai. Bet pavyzdžiui, ar atsiras, aš neprašysiu rankų pakelti, ne, kad nebūtumėt nuteistas čia greitai, bet kažkas yra objektyviai gerai arba objektyviai blogai. Vienas dar minimalus dalykas, ką aš turiu pasakyti, aš čia dar net nekalbu apie Bibliją, kad Biblijoje yra parašyta testas arba nas ir reikia daryti tą arba na. Mes čia kalbam apie transcendentinę būtį, kurio jeigu jos nėra, tai reiškia, mes net negalim pasakyti, kad tokie dalykai yra geri arba blogi, tai privalo būti ta transcendentinė būtis, kuriame būtų išrinkta tos vertybės. Du paskutiniai argumentai, labai greitai, kadangi šitas jau buvo minėtas prieš, tiksliau, paskutinį kartą. Tie, kurie čia buvo, tai šitą gal atsiminsit, jeigu net, tada aš labai trumpai, čia yra istorinis argumentas ir taip istoriškai irgi būtų galima pabandyti kažką pagrįsti. Labai greitai pabandysiu pasakyti kaip, nes prieš tai trys buvo filosofiniai, savo asme filosofiniai įrodymai. Šitas yra istorinis argumentas iš Jėzus prisikėlimo. Yra tokie, giliau įsiaiškinti, nueikit vėl į YouTube kanalą, tenais bus labai išsamei viskas paaiškinti, arba apologetika.lt, tenais yra straipsnis. Kaip būtų, ar galima pagrįsti Jėzus prisikėlimą, tenais yra viskas surašyta, nuosekliai. Dabar, vienas iš dalykų, ir Gary Habermasas, ir William Lane Craig yra dvi pavardės, kurias reikėtų žinoti, bet ypatingai Gary Habermasas, jisai yra padaręs labai tokią plačią studiją dalykų, tai yra perskaitas labai daug medžiagos, anglų, prancūzų ir vokiečių kalbom, apie 1500 straipsnių, apie Jėzus gyvenimą, mirtį ir prisikėlimą ir pažiūrėjo, kiek tie akademikai, kurie rašo tą temą, kiek jie sutarė kai kuriais klausimais. Tai yra keturi tie vadinami minimalūs faktai, su kuriais sutinka 90 arba daugiau procentų akademikų, kurie tyrė šitą sritį, ne tik tais krikščionių. Vienas iš tų faktų, tuščias kapas, yra šiek tiek mažiau, apie 76 procentai. Apie 70, nuo 67 iki 76 procentų. Bet vis tiek didžioji dauguma. Tai pirmiausia, Jėzus mirtis nukryžiavimo. Akademikai sutinka, kad Jėzus buvo nukryžiuotas ir mirė nukryžiavimo. Kodėl tai yra svarbu, jeigu Jėzus buvo nukryžiuotas ir mirė nukryžiavimo, reiškia, Jėzus gyveno, tie Jėzus mitikams, tie, kurie tiki, kad Jėzus niekada nebuvo, jau yra problema. Tai Jėzus gyveno, buvo toksai asmo, jisai mirė ant kryžiaus. Antras faktas yra toks, kad jisai po to, kai buvo palaidotas, tokį vyruką Jozapą iš Arimatėjos, trečią dieną kapas buvo atrastas tuščias. Su tuo taip pat sutinka didžioji dalis akademikų, kurie tyrė šitą sritį. Tai Jėzus miršta ant kryžiaus, yra palaidojamas kape, trečią dieną kapas yra randamas tuščias. Tačiau trečias faktas yra tai, kad buvo žmonių, kurie teigė, matė Jėzų prisikėlusį. Dabar klausimas, čia jau mes dar nekalbam apie tai, ar jie tikrai matė, bet jie teigė, matė Jėzų prisikėlus. Tai yra tai, turim vyruką, kuris mirė ant kryžiaus, kuris pasakojo labai daug dalykų apie save ir apie Dievą, tada buvo palaidotas, trečią dieną buvo ateita pažiūrėti jo kapas yra tuščias ir po to žmonės sako, mes matėm jį prisikėlus. Ir kaip jūs galvojate, kaip aš vis laik mėgstu sakyti, tai tie antikiniai žmonės jie nebuvo gluši, ar ne? Tai jie suprato, kad nu, tai gali nusišnekėti šitie. Prasme, tai nesunku yra nueiti į kapą ir patikrinti, tikrai tušės tas kapas, netikrai tušės, kur tas yra Jėzus ir panašiai. Bet buvo žmonių, kurie teigė, matė Jėzų prisikėlusi ir netgi yra užrašyta, kad vienu metu matė apie 500 žmonių tą vyruką, kuris yra Jėzus. Ir galiausiai po šitų visų įvykių nemažai tų, kurie teigė, matė Jėzų prisikėlusi, bet jau 11 iš 12 apaštalų yra skaičiuojama, kad buvo. Čia jau bažnyčios istorija, sakykime, apie tai kalba, 100% duomenų kažkokių nėra, bet yra manoma, kad 11 iš 12 buvo nužudyti kankinio mirtimi. Ir jiem ką reikėjo padaryti, tiesiog atsisakyti Jėzų, sakyti, mes iš tikrųjų netikim šito Jėzum, ir tada jie būtų palikti gyvi, bet jie sakė, ne. Prasme, mes jį matėme ir jie mirė dėl to. Tai kam jie meluoti? Ir kitas dalykas yra krikščionybės ištakos. Čia yra kas svarbu pažymėti tai, kad jeigu kas nors kaltina krikščionybę, kad krikščionybė yra baltųjų vakariečių religija, tai čia yra pirmas akmuo į šitą daržą, nes krikščionybė prasidėjo viduriniuose rytuose. Izraelį, Palestinai, Jėzus nebuvo blondinas su mėlynom akim, ta prasme, jis buvo žydas, ar ne? Ir krikščionybė pirmiausia išplito net ne į Europą, ne, tai į Afriką, į Aziją, tik tai po to pasiekė Europą. Pirmiausia nuo Graikijos, tikriausiai buvo Graikija, Makedonija, po to Azerbaidžiai, Armėnija buvo viena iš pirmųjų irgi valstybių. Kurios pasiekė krikščionybę, tai krikščionybė labai labai greitai išplito. Nors pirmiausia, jis buvo persekiojama sekta.
jinai nebuvo priimta religija, buvo laikoma kaip jinai kultas, sekta, atskilusi nuo žydų, kuri buvo iš tikrųjų persikiojama ir krikščionys buvo žudami. Tai kaipgi dabar taip atsitiko, kad ta persikiojama sekta tapo įtakingiausia religija viso žmonijos istorijoje, turinti daugiausiai pasikėjo dar iki šio metų ir mes apie tokį viruką kaip Jėzų kalbam po daugiau negu 2000 metų. Tai turim tokius vat, keturis faktus. Jėzus numirė ant kryžiaus, buvo palaidotas, buvo rastas tuščias kapas, žmonės teigia, kad matė Jėzų prisikėlusi ir krikščionybė labai greitai sprogo. Yra dabar įvairių paaiškinimų, va šitiem bandoma paaiškinti šitie faktai, kaip pavyzdžiui, kad žmonės halucinavo, tai yra, kad iš tikrųjų Jėzus jie nematė, bet tai buvo halucinacijos, kad kūnas buvo pavogtas iš kapo ir taip toliau. Aš dabar neįsiu giliai tai, kodėl jos neveikia, tiesiog paskaitykit straipsnį, iš tikrųjų problemų yra labai daug su visais šitais paaiškinimais. Ir, bet viena problema, ką galima pasakyti, kad jie net jeigu paaiškintų vieną iš šitų faktų, jie nei vienas iš jų nepaaiškina visus stebuklais, kažkodėl. Kažkokiais va tokiais dalykais, kad kažkas valdo visatą, kad egzistuoja, tada jeigu Dievas egzistuoja. Jeigu Dievas egzistuoja, tada stebuklai yra įmanomi. Tai reiškia, jeigu šitas istorinis argumentas yra pakankamai įtikinamas ir mes priimam, kad prisikėlimas kažkoks turėjo vykti, tai reiškia, tai galėjo vykti tais antgamtiškai, o ta antgamtinė būtybė, apie kurią mes kalbam, tai yra Dievas į šitą žemę. Kad žmonės, jeigu kažkas sakė, netgi man yra ateistas sakęs, tai kurgi tas tavo Dievas, teik duok man pačiupinėt, pažiūrėt. Nu, visų pirma, tai aišku, blogas argumentas dėl to, kad Dievas nėra pačiupinėjamas dalykas, ne, tai kaip ir tavo protas nėra pačiupinėjamas dalykas, mes ne apie smegenis kalbam. Meilė yra nepačiupinėjamas dalykas, mintis yra nepačiupinėjamas dalykas, bet mes tiek galvom, kad jie egzistuoja. Tai Dievas nėra pačiupinėjamas dalykas, bet kas yra įdomiausia, aš jam galėjau imti kitą argumentacijos liniją ir sakyti, palauk, buvo kas pačiupinėjo. Ir buvo lygiai tokį patį klausimą. Kėlė vienas asmuo, apie kurį yra parašyta Biblijoje, kuris yra angliškai bet vadinamas Doubting Thomas, abejojantis Tomas, kuris pasakė, kai, jam, kai jo draugai, vat, kiti mokiniai Jėzų sakė, mes matėm jį prisikėlusiai, jis sako, kol nepamatysiu, kol neįkišiu piršto jo žaizdas tol nepatikėsiu. Priėmė tą tokį abejojantį žmogų ir jis buvo pasirengęs jam parodyti ir rodyti save. Tai čia istorinis argumentas. Čia įdomu modelį. Sakau, plačiau, jeigu norit, galima paskaityti tą straipsnį ir pažiūrėti tą paskaitą. Paskutinis argumentas, kuris gali būti šiek tiek kontroversiškas, kai kurių iš jūsų akise, žinau, gal Mariu gali nepatikti. Dar vieną pažįstu žmogų, kuriam nelabai patinka, bet aš pabandysiu dabar taip įtikinti, kad tai gali būti svarbu. Aš nežinau, gal Mariu tau ir patiks, bet reikalas yra, nu, kaip sakyti, ne dėl Marius viskas. Bet reikalas yra toks. Kad kai kurie va, tie dievo buvimo įrodymai, kai žmonės bando ieškoti tik va, kažkokių tokių filosofinių tenais įrodymų, mokslinių, kaip kažkas pavadintų ir panašiai, jie iš tikrųjų gali atitraukti nuo gyvojo dievo paieškų. Žmonės gali užstrikti va, visą gyvenimą, net jie žino tokių žmonių, kurie daug metų viso to domisi, bet niekad nėra prieja prie dievo kažkaip pačių. Jie lieka agnostikai, kaip ir jie, ta prasme, sėdi ant tvoros, taip ir balansuoja. Nežinai, kurią pusę jiems yra įdomu tenais aiškintis ir panašiai. Bet jie niekad realiai nepabando eiti asmeninį santykį su Dievu. Krikščionių Dievas nėra tas vadinamas filosofų Dievas vien tik tais. Jis yra kažkuria dalimtai, bet jis yra žymiai daugiau. Jis yra gyvas Dievas. Blezas Paskalis, apie kurį daug kas iš jūsų tikriausiai esat girdėję, ne, ir apie tai kalbėjo, bet jisai rašė tokius žodžius. Ugnis, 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 Abraomui, Izaokui ir Jokūbo Dievas, ne filosofų Dievas. Ir daugiau ten buvo tokių žodžių. Tiesa, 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 ir jisai tokia. Visą tą užsirašė po tos patirties, jo gyvenimas radikaliai pasikeitė ir jis įsisiuvo netgi savo švarką, visą tai ir iki gyvenimo pabaigos nešiojasi čia tai įsisiuvęs. Jisai realiai galiausiai patyrė Dievą asmeniškai ir atidavė savo gyvenimą jam. Taip pat ir man buvo. Aš nežinau nei vieno gero įrodymo Dievo buvimui. Gal ir žinau, bet man tuo metu, kaip sakė, nerūpėjo. Prieš 3,5 metų, kol drįsiu taip sakyti, Dievas neprisilietė prie manęs kažkaip labai asmeniškai ir tada man beliko, aš buvau nuginkluotas. Man reikėjo tik rinktis, ar aš noriu eiti paskui tą Dievą ar ne. Ir jeigu kam yra įdomu, tas mano liudijimas irgi yra internete, aš nenoriu jūsų laiko irgi gaišinti, bet aš patyriau asmeniškai tą Dievo prisilietimą ir po to tiesiog žinau, kad aš turiu gyventi jam. O po to jau buvo klausimai, tada mane žmonės klausė, o tai kodėl tada tu tiki tuo arba nuo, kodėl tu tiki, kad Jėzus buvo Dievas, kad jisai prisikėlė, kodėl tu tiki, kad Biblija buvo pagrįsta ir buvo gerai klausimai. Reikia man juos aiškintis ir aš aiškinusi ir mano, net nenuostabai, bet mano dideliam džiaugsmui, aš žiūriu, kad visi tie dalykai patvirtina mano patirtį, o ne ją paneigia kažkaip. Tai aš galiu tvirtai stovėti, vadinamas Liuteris tokį skiria dvigubą pagrindimą.
Tai yra šventosios dvasios liudijimas viena koja, čia yra pats svarbiausias dalykas. Tai yra šventoji dvasia, krikščioniai, tai yra žmogui tikina, kad Dievas yra tiesa. Ir tada yra kita ta koja, vadinamas kitas tas pagrindimas, tai yra visokie įrodymai, kurių yra pilna. Bet jeigu net ne vieno nebūtų, Dievas, kadangi jis yra asmeniškas, jis gali apsireikšti žmogui, nes yra daug žmonių pasaulyje, kurie negali ateiti tokį susirinkimą kaip Prizna Buffet. Arba dar kažkur, jie negali ne vienos knygos perskaityti. Tai ką tas žmogus, kuris gyvena džiunglelėse ir panašiai, ar jisai, tada Dievas jį pražiūri kažkaip, jisai nenori, kad tas žmogus Dievą pažintų. Ne, Dievas yra gyvas ir Dievas persiekia jį. Tai persiekia tą gerąją prasme. Tai turėkit omeny, kad visi tie argumentai neturėtų atitraukti nuo Dievo, bet turėti prie jo patraukti kaip tik. Gerai, jeigu jūs galvojate, kad Dievas, sakykime, yra pakankamai gerų įrodymų Dievo, bet net jeigu negalvojate, jūs galite ieškoti tiesiai Dievo ir sakyti, ta prasme, aš nežinau, ar tu esi, bet tu man apsireiš, parodyk man kažkaip save. Ir aš tikiu, kad jis tai padarys. Bet šiandien įmanoma iš to argumentą padaryti, kažkuria prasme. Jis įskambėtų daugmaž taip. Daug žmonių gyvenančių skirtingų, aš vaidu kažkodėl pridariau nemažai. Tai daug žmonių gyvenančių skirtingų laikotarpių, skirtingose kultūrose teigė patyrę Dievą. Iš tikrųjų, netgi dabar statistika, kiek aš esu girdėjęs, daugmaž sako, kad apie 90% pasaulio žmonių teigė, kad tiki kažkokią transcendenciją. Mes dar nekalbam apie tai, kad ten krikščionių dievo, ne, bet kažkart, kad yra kažkas daugiau negu fizinis pasaulis. Netgi gal kažkokia asmeninė būtis. Tai yra sunku suvokti, kad tiek daug žmonių skirtingose kultūrose, skirtingų laikų būtų klydę. Jie gali klysti, bet yra labiau tikėtina, negu ne, kad, nu, o gal jie neklydo, ne? Kodėl mums reikėtų būti hiperskeptiškiams sakyti, ne, visi tie žmonės nuolat klydo visą laiką per visą žmonijos istoriją. Vadinasi, egzistuoja kažkokia dieviškoji realybė, kurią yra patyrę ir toliau patyrė įvairių žmonės gyvenę skirtingais laikotarpiais ir skirtingose kultūrose. Tai kaip minėjau, šitas argumentas nėra, sakykime, iš tų stipriųjų, tą filosofinę prasme, bet tai yra tiesiog pamąstymai. Ar gali būti, ne? Ar gali būti, kad va šitas vyrukas, kuris stovi čia, iš tikrųjų šitos visus dalykus, ar kad aš darau tai ne šiaip savo. Prasme, kad realiai aš esu kažkaip patyręs, tai Dievai yra žmonių, kitų, su kuriais šiandien buvo bendruomenė bažnyčių, kurie šiandien atėjo čia iš tų bažnyčių. Ar gali būti, kad ne visi yra durni ir tiesiog nuolat ir blogai interpretuoja savo patirtis ir iš tikrųjų tiesiog jie nėra patyrę Dievo, bet yra saujelė žmonių, kurie žino, kokia yra iš tikrųjų realybė ir jie tik visą pasaulį reikia dabar atkerėti, nes buvo nuo apšvietos epochos tokie, vadinasi, terminas toksai, kad reikia atkerėti pasaulį nuo to tokio antgamtinio, tokio keisto, kaip tas žodis, superstition, prietaringumo. Paskutinis, gerai, galima, čia yra rimtas vėl klausimas. Gerai, tebūnie, yra tų Dievo buvimo įrodymų, tebūnie, yra kažkas, nes yra nemažai žmonių, kurie man irgi sako, gerai, aš tikiu, kad yra kažkas daugiau, bet realiai tai nieko, jokio skirtumo, jokios įtakos gyvenimui nedaro. Žmogaus. Dabar, koks yra skirtumas, ar Dievas egzistuoja ar ne? Net jeigu norit sakyti, pavyzdžiui, šitie visi argumentai manęs neįtikina, ir tada man gal net verta toliau ieškoti, tai čia yra akstinas yra įmantrus žodis, tai yra paraginimas toksai, ar motyvas būtų, kodėl yra verta šitą klausimą kelti, ir kodėl iš tikrųjų jūs padarėt, ne dėl to, kad padarėt gerą dalyką čia ateidami, ne dėl to, kad reasonable faith yra ten gerai, arba kad ten aš esu gerai, ar dar kažkas, bet dėl to, kad šitas klausimas yra be galo svarbus ir jūs daro tokį tikrai svarbų žingsnį, sakykime, savo gyvenimuose, žiūrėdami į svarbiausią esminį klausimą, dėl kurio net universitetai buvo steigiami, iš esmės. Tai jeigu Dievo nėra, čia yra pirma mūsų paskaita, iš tikrųjų. Ne, čia buvo antra paskaita apie tai. Kokios yra implikacijos, arba kokios yra pasiekmės Dievo buvimo arba nebuvimo? Labai trumpai yra bent jau trys. Jeigu Dievo nėra, žmogaus gyvenimas yra beprasmis, bevertis ir betikslis. Trumpai pabandysiu tai apžvelgti, bet neįsiplėsiu, be prasmės. Jeigu Dievo nėra, jeigu nėra tos transcendentinės būties, tai žmogaus gyvenimas šitoje žemėje absoliučiai neturi jokios prasmės. Mes atsiradom čia atsitiktinai, mes numirsim, į to viskas baigsis. Ir realiai nėra jokio skirtumo, tu čia esi ar nesi. Antras dalykas tai yra bevertis. Jeigu Dievo nėra, mes žinom, kad nėra jokių moralinių, nei atsakomybių, nei pareigų, nėra nei gerio, nei blogo. Tai čia yra pirmas dalykas, kad mes iš vis gyvenam tokiam pasauliu, kas yra neapsakomai žiaurus, bet mes net negalim sakyti, kad jis yra žiaurus, nes mes net nežinom, kas yra žiauru. Tiesiog yra taip, kaip yra. Tiek. Esi nepatenkintas. Nu ką padarysi? Vis tiek vieną dieną numirsi ir tiek. Niekas nepasikeis. Tu nieko neatsiminsi. Nesvarbu, ar tu numirsi šiandien ar už 30 metų, absoliučiai jokio skirtumo. Tau dabar reliatyviai atrodo yra skirtumas.
Bet po to, kai numirsi, kompiuteris išsijungs viskas. Baigta. Absoliučiai jokio skirtumo, kada numirsi. Kitas dalykas, mūsų gyvenimas yra nevertingas. Mes viens kitam nesam jokia vertė ne tik atkūrintis, bet turintis. Mano žmona, mano santykis su žmona yra absoliučiai bevertis. Nes jinai numirs, aš numirsiu. Nėra jokio skirtumo, kaip aš su elgiuosi, ar aš ją apkabinu, ar myliu, ar aš su draugeliais einu tenais, nežinau, gerti alaus, kažkokį ir žiūrėti keisteliką, nesvarbu. Vis tiek mūsų gyvenimas baigsis lygiai taip pat, Dievo nėra, mes net negalim pasakyti, kad aš elgiuosi gerai ar blogai, aš elgiuosi tiesiog taip, kaip aš noriu. Koks skirtumas? Trečias dalykas, nėra jokio tikslo. Nėra jokio, mes žinom, kad ne tik šito ateizmo, jis sako, kad yra ateistas, bet niekad nėra apsvartęs pasiekmių. Pavyzdžiui, netgi buvo man toks žmogus, kuris pasakė vaikystėje, tipo, nu, aš galvodau, tai jeigu mes vis tiek visi numirštam, paauglystėje. Tai koks skirtumas, ką aš darau? Tai aš numirsiu ir niekas nepasikeis, aš tik turiu kažkokių jausmų, kurie mane verčia elgtis vienai per kitai, bet čia yra arba visuomenė mane indoktrinavusi, aš tiesiog taip jaučiuosi, bet čia nėra nei gerai, nei blogai. Ir aš tik turiu tą vieną gyvenimą, tai aš galiu bele kaip gyventi. Ta prasme, sex, drugs and rock and roll, viskas, daugiau nieko nereikia, nu, koks skirtumas. Bet tada tai į hedonizmą puoliu. Bet tada man vienas tas žmogus pasakė, bet ne, sakot, kadangi to vien yra gyvenimas duotas vienas, tai nugyvenk į kuo geriau. Žuvo, jo, gerai, geras patarimas, tikrai ir taip. Ir iš tikrųjų, gerai, tas patarimas geras tik tai tuo būdu, kad aš norėčiau, kad visi taip žmonės gyventų, aišku, kad bandytų jį nugyventi kuo geriau, bet jis yra visiškai neargumentuotas. Jeigu iš tikrųjų, sakykime, gyvenimas jisai baigėsi kape, tai nėra jokio skirtumo, kaip tu gyveni. Bet reikalas yra toks paradoksas, kurį aš noriu baigti, čia jau dabar gerai naujieną, nes matau veidelį pakritę. Tokie, kad reikalas yra toks, ne, kad vienas iš paradoksų, kurį mes patiriam, yra, kad mes žinom, kad mes vieną dieną numirsim, bet mes gyvenam ir jaučiamės taip, lyg mes niekada nenumirsim. Kai mes matom mirtį, mes visą laiką tai suprantam kaip kito mirtį. Tai yra kito mirtis ir manęs tai neliečia. Gal kažkoks yra sukrėtimas, kai yra artimas šeimos narys, kuris miršta, yra kažkoks sukrėtimas, bet po savaitės, po mėnesių, po 6 mėnesių, po metų, vėl nusiramini, vėl gyveni, lyg tai tu gyvensi amžinai. Bet ir viduj mes taip jaučiamės, bet žinom, kad mes vieną dieną numirsim. Tai krikščionybė, ta paradoksai, krikščionybė yra pilna va tokių paradoksų aiškinimo arba to įtampos išlaikymo. Tai yra, krikščionybė tai ir sako, taip, mes vieną dieną numirsim, mūsų fiziniai kūnai numirs, bet mes nesam vien tik fiziniai kūnai ir mes gyvensim amžinai. Nes Dievas yra ir nes mes nesam vien tik kūniškos būtybės. Jinai atsako į tą mūsų didžiausią sielos troškimą gyventi amžinai ir gyventi gerą gyvenimą amžinai. Ir reikalas yra toks, kaip gyvenimas mūsų yra, su prasme, su viltimi ir su tikslu, nes Dievas egzistuoja. Tai aš kas sakau, čia nėra mažas dalykėlis, kad jeigu galima labai lengvai Dievo atsisakyti, ir tada tiesiog gyventi savo gyvenimą taip, kaip toliau gyvenai. Neišeina tai. Mūsų karta gal dar sugebės, nes mes žinot, kaip būna gėlė arba medis, sakykit, o, Gedimino kalnas. Puikus pavyzdys, žiūrėjau, aš tarpsniuką parašyti. Realiai vakarų kultūra yra pastatyta ant krikščionybės ir ant jos vertybių. Bandoma šaknis nukirsti, galvojant, kad tai neturės jokios įtakos, tik tai žmonės išsilaisvins ir bus žymiai laimingesni. Bet reikalas toks, kad nematoma, tai yra implikacijų. Kad kai tos šaknis, sakyk, mūsų karta dar gyvens taip, nes mes važiuojam vis dar ant krikščioniško bagažo, bet po to vaikų, anūkų, pronukių laukia žiauri ateitis, jeigu iš tikrųjų tai bus. Aš aišku tikiu, kad Dievas neleis, kad tai būtų, nes jis yra gyvas ir jis veikia šitam pasaulyje. Ir gera naujiena yra ta, kad Dievas yra, dėl to kiekvienas jūsų gyvenimas yra prasmingas, tikslingas ir suverte. Ir Dievas kiekvieno iš jūsų, ir kaip manęs ieško, taip ir jūsų, ir toliau manęs ieško, kiekvieną dieną, ta prasme, ne tai, kad jis pasiklydęs yra kažkur, bet čia tokia krikščioniška terminija, kad jisai bando prieiti prie žmogaus širdies, net ją taip jautrinti, kad žmogus atsisuktų į Dievą, bet jisai to nedaro per prievartą. Ir jisai, aš tikiu, kad ir jūs čia esat nebereikalo, ir aš tikiu, kad noriu tikėti, kad dėl jau šitą informaciją, jinai neliks tik tais informaciją, bet jinai paskatins iškoti to gyvojo Dievo, kuriame yra tikras gyvenimas ir tikra viltis, ir tikra prasmė, ir tikras tikslas, ką aš galiu paliudyti. Tai va, tai čia nėra kažkoks menkas mažas dalykas. Visiškai paskutinė skaidrelė yra tokia, čia yra nuorodos, nelabai čia matosi, ne, bet čia yra reasonable faith, čia yra apologetikos, ženkliukas, kažkas, Renata, nereikia, kad dabar kalbėtume. Reasonable faith, apologetika, tada reason to believe ir RZIM. Čia yra tokie, galite jūs rašyti, jeigu norite, ir po to per Google viską galėsit atrasti. Bet iš esmės čia yra tokie
nu, vadinkime, organizacijos, kurios tvarkosi grinai su to su Dievo egzistencija, su įrodymais krikščionybė ir panašiai, tai apologetika, aišku, yra, aš bandau daryti viską lietuvių kalba. Ir mano, kaip tas vadinamas, pavyzdys, iš ko aš mokausi ir pagal ką bandau visą tą modeliuoti šitą apologetikos organizaciją, tai yra Reasonable Faith. Po to kita yra Ravi Zacharias International Ministries. Tai jie tvarkosi šitais visais klausimais. Jeigu kam yra įdomu, kai bandoma pajungti mokslą, tai yra mokslininkai, kurie yra krikščionis, kurie bando žiūrėti grinai į tai, ką taip kartais būna. Tai nebent tu norėjai specialiai mane taip pat ir pamušti man kojelį, kad aš taip nežinočiau, ką tai. Tai sakau, noras yra iš karto eiti prie to aiškinimo. Mes kalbam abstrakčiai, kad ar iš vis abstrakčiai, ne abstrakčiai, bet apskritai yra kažkas tikrai gerai ar tikrai blogai. Nekalbam, dabar neimam vergystės, ne, kur tam galėtum kažkokie debatai net galėtų vykti, kokiais kontekstais tai gali būti gerai ir negerai ir panašiai. Jokiais, tai, jeigu objektyvę moralę, tai jokiais kontekstais. Tvarkoj, dabar tu norėtum patvirtinti, ar tu norėtum patvirtinti tada, kad vergystės, sakykim, yra blogai? Taip. Gerai, koks, jeigu ne Dievas, kur tu dėtum tada, nu, kaip tu parodytum, kad čia yra objektyviai blogai, jeigu ne Dievi šaknytai? Na, iš empatijos pusės. Kodėl empatija svarbi? Koks skirtumas? Todėl, kad aš įsivaizduoju, kaip jaučiasi kitas žmogus ir galiu projektuoti, kad jis blogai jaučiasi. Bet gerai. Ir aš galiu išvesti tokius du kraštutinumus. Vienas yra įsivaizduoti galima blogiausią žmogaus būseną, ten nuolatinės kančios nesiliavimas, kaip na, ta pragaro, tarkim, versija ir kita visiškai žmogui visiškai gerai. Ir tai dėl labai lengva yra nubrėžti, kad tos kančios yra blogis, tas gerumas yra geras. Ir elgtis taip, kad žmonės ir tavo aplinkinė ar dar kažkas nepatektų į tavo kančią. Tai visiškai neatsako į klausimą, kodėl tai yra blogai. Tu pasakėjai, nu... Todėl, kad žmonės kenčia. Koks skirtumas? Kad, nu, klausimas yra, kodėl kančia yra blogai. Kaip parodyti, kad kančia yra blogai? Mes visi, aš sutinku, kad kančia yra blogai. Tik aš manau, kad būtent be Dievo tu negali, neįmanoma yra to parodyti, dėl to aš jau ieškau to variantų, kaip be Dievo tu galėtum pasakyti, kad čia yra blogai. Kodėl? Ne, aš tavęs klausiu. Nu, dabar. Aš, todėl, kad aš suprantu, kad tai yra blogai. Kaip, kuo remintis? Tai jeigu kitas, o tai jeigu kitas žmogus pasakytų, kad tai nėra blogai, jeigu kitas neturi empatijos, tai jis atlieka kažką. Aš manau, jam irgi skaudėtų, skausmas yra objektyvus. Taip, bet koks skirtumas? Nu, tai toks ir yra skirtumas, kad jeigu visiems skauda vienodai, mūsų gal ne taip skauda, jinai tam primitinesnė nervų sistema. Jeigu visiems skauda, reiškia, sukelti skausmą yra blogis. Tai jeigu tėvai skiepia vaiką ir tai sukelia vaikų skausmą, tai yra blogis. Ne, tai yra kodėl? Dėl geresnio. Skausmą sukelti yra blogis. Ne, bet tai yra kita alternatyva, jeigu vaikas susirgs, kaip jis įkankinsis dar labiau. Tai čia yra balansavimas, ja, toj skalėj kažkur tai. Ir žaidi, ieškai to. Ir tada tu siūlai, kad visi žmonės priimdami šitą modelį žaistų kartu su tavimi. Ne, aš nesakau, kad čia universalus toks. Bet tu nesakai, kad čia yra universalu? Ne, aš sakau, kad objektyviai galima įvertinti tą universaliai blogą dalyką, tą visišką apgailėtiną kančią ir gerumą. Ir paskui yra balanso klausimas. O jeigu tai gerai, sakykime, tu taip padarai, o kitas žmogus kitam žmogui yra visiškai tai nesvarbu, jis visiškai sako, man nesvarbu ta empatija, aš noriu gyventi dėl savęs visiškai, ir man nesvarbu kitas žmogus. Tada tu gali sakyti, kad jisai blogai elgiasi ar negali? Jo, jeigu jisai kenkia kitiem žmonėm. Bet matai, kol kas čia yra toks tas vadinamas circular reason. Ne, bet pasakymas, kad Dievas yra todėl, tai yra blogai, na ir nieko. Argumentas ne toks yra, argumentas yra toks. Jeigu Dievo nėra, neegzistuoja objektyvios moralės vertybės ir pareigos. Ne, bet ar jeigu Dievas yra, jeigu Dievo nėra, ar yra skausmas? Tai gal reiktų klausimą. Objektyvus. Ne, matai, tu bandai prieiti prie to, kad skausmas kažkodėl yra matas, blogio matas. Ir aš niekai tiesiog na, nematau. Kaip pavyzdys, gali būti melas, gali būti dar kažkokių. Jau, bet kodėl? Gerai, aš sutinku, aš prašau tavęs tiesiog, kad tu man parodytum pagrindą šitiem teiginiam, nes tu sakai, aš dalykus... Gerai, aš galiu sakyti kitą religiją, kokią nors ten iš Indijos, kaip džaidizmą, ten dar kažkur, kur jie netgi pasišluoja skruzdėlės nuo kelio įdami. Gerai. Tai ar tai įrodo, kad jų tikėjimas yra tikresnis? Vėl sugražinti prie to. Aš nekalbu net apie krikščionybę kol kas. Aš kalbu apie transcendentinę būtį, kurioje būtų įmanoma arba neįmanoma išaknyti. Sukurtas. Pavyzdžiui, krikščionybėje yra, Biblijoje yra toksai teiginys, kad Dievas užrašė savo įstatymą kiekvienam žmogui ant širdies. Dėl to kiekvienas žmogus tikintis ar netikintis, jis jau turi kažkokį supratimą
tokį bazinį supratimą, ne viską tenais idealiai, bet turi dėl to, kiekvienam iš mūsų yra toks bazinis supratimas, kad, va, kaip tu sakai, empatija yra gerai, ta prasme ir kančia sukelti yra kitam blogai, skausmą kitam sukelti yra blogai, ne visi to laikosi, bet mes tokį bazinį supratimą turim, kad čia tam kankinti vaiką dėl savo pomėgio irgi yra blogai. Tai čia krikščionybė sakytų, taip yra todėl, kad Dievas mumis yra taip sukūręs. Jisai yra sukūręs mumis pagal savo atvaizdą, ne tai, kad mes netikim dėdukų kažkokių subarsta danguje, bet iš esmės, kad mes esame moralios būtybės sukurtas pagal Dievo atvaizdą, kuris yra moraliai tobulas. Dabar, o kaip žinoti konkrečias komandas, sakykim, ką Dievas norėjo pasakyti, krikščionis žiūri į Jėzų Kristų, nes jisai yra krikščioniai pavyzdys to gyvenimo, kokį krikščionis turi gyventi, ką Jėzus pasakė, ką Jėzus padarė. Tai yra taip, kaip man reikėtų gyventi. Taip pat, jeigu Biblija patvirtina kažkokius dalykus, sakykim, sako, reikia daryti vienaip arba kitaip, tai krikščionis priima tai kaip apreiškimą, kad reikia elgtis vienaip ar kitaip. Dabar, tavo klausimas galėtų jau kitas būti, ne, kurį aš paprašysiu, jeigu tu galėsi, aš tik trumpai galėsiu, nu, sakykim, pasakyti, nes laiko daug neturiu. Bet jeigu galėsi, sakau, iškentėti kito karto, kai mes jau kalbėsim konkrečiai, sakykim, apie Bibliją ir apie krikščionybę, tada mes prie visų tų klausimų prieisim. Dėl to aš nenoriu labai šokti toli prieki. Tai dabar klausimas tada gali būti arba prieštaravimas toks. O ką daryti tada su tokiais atrodytų įsakymais, kurie mūsų vertinimais dabar atrodytų žiaurus Dievo? Tenais, ne, kad Dievas pasakė tenais apie kažką apie vergystę arba kitus dalykus. Tai pirma atsakymas būtų toks iš dviejų dalių, jeigu labai trumpai. Reikalas yra toks, kad iš tikrųjų vakarų tas krikščionybės, kuri yra informavusi visą vakarietišką pasaulį, vertybėm vadovaujantis, tik jis turi gali to klausimo kelti. Ta prasme, tu keli iš tikrųjų tą klausimą, bet kas, ne tik jis tu, bet tą klausimą iš tikrųjų keli, taikydamas krikščionybės standartus pačiam Dievui. Jeigu krikščionybės, sakykime, nebūtų išaknytos tos vertybės krikščionybėje, mes netokio klausimo negalėtume paklausti. Pirmas dalykas, antras dalykas, ne viskas, kas Biblijoje yra parašyta, reiškia, kad taip reikia daryti. Yra aprašyta labai daug blogų dalykų. Pavyzdžiui, yra netokį tokį lūtę Biblijoje, kad Dievo nėra, bet reikia žiūrėti kontekstą. Kontekstas yra toks, kvailys pasakė savo širdyje, Dievo nėra. Ir visi kiti dalykai. Dėl to raktas į supratimą to. Ne, čia būtų labai labai plati tema. Apie ką ir mes prieisim prie to konkrečiai. Gėrio ir blogio problema ir tada kaip krikščionybė tai yra sprendžiama. Raktas į tą supratimą yra Jėzus Kristus. Ką Jėzus Kristus pasakė ir ką jisai padarė. Mes žiūrėdami per jį, mes suprantam visą tai, kas yra parašyta šventajame rašte. Ir jeigu tu pažiūrėsi Jėzų, negi tie žmonės, kurie yra netikintis, jie vertina jį kaip vieną iš, sakykim, moralinių autoritetų absoliučiai visam pasauliu. Jis niekad nėra nieko nužudęs, pasakė, kad ten, kai jo mokinys bandė kažką mausį nukirsti, ta prasme, kiškį savo kalaviją, jis, kai buvo vedamas žudyti, nieko nepasakė, buvo apskaudytas, nuplaktas, pakabintas ant kryžiaus, nieko blogo nepadaręs ir panašiai. Tai krikščionių čia yra tas vat modelis. Netgi mano ta bendruomenė, kurios aš esu dalis, nes iš viso reikiausi radikalios pacifizmo pozicijos. Tai yra, nu, sakykim, tokia neinterpretacija. Tai, aš teisingai suprantu, kad sakai, kad tarkim, Senajam testamente yra daugybė moraliai tokių dviprasmiškų ar ne visiškai gerų dalykų, bet Jėzus Kristus yra tas atspindys. Ne, aš sakau, kaip moralinis vedlys, kuris vat ir yra to aukščiausio pasireiškimo ir moralės, kaip, nežinau, mokytojas išdava. Ne, šventas raštas yra, gerai, kad tu patiksim, šventas raštas yra krikščionis laiko visas Dievo įkvėptas ir jisai nėra viens kitam prieštaravimas. Tai nėra taip, kad Senojo testamento Dievas yra kitoks negu Naujojo testamento Dievas. Ką aš sakau, kad kaip bet kuris tekstas, šventasis raštas, kuris susideda bent jau 66 knygų, parašytas 40 autorių per 1500 metų, jisai turi būti skaitomas teisingai. Mes, kai skaitom bet kurį tekstą, mes kartais jį suprantam teisingai, kartais mes nesuprantam jo teisingai. Tai būtų be abejo noras iš karto pulti žiūrėti, čia yra tai parašyta, va, reiškia krikščionybė yra tokia arba no. Raktas, kaip sakau, atrakinti va tas eilutes ir bandyti tai suprasti hermeneutiškai, tai reiškia aiškinant tekstą, yra Jėzus Kristus. Nes Jėzus Kristus yra, kaip parašyta irgi šventame rašte, yra tai ten, kur yra apsireiškusi visą Dievo pilnatvę. Aš nesakau, kad yra kažkokį, va, pavyzdžiui, kažką Dievas suklydo Senajame testamente ir pasakė, kad kažkas yra, nu, tiesiog padarė kažką tokio negero, bet aš sakau, kad yra tokių tekstų, kurie gali atrodyti problematiški, ar ne, bet raktas jau suprasti yra per Jėzų Kristų. Ir jeigu mes nepaimtumėm konkrečiai, ką mes ir darysim savo ateitį, dėl to aš nenoriu užstrigti, nes mes čia galėtum tris dienas reikėti. Jeigu raktas yra per Jėzų Kristų, tai iš kur atsirado tas žmonių supratimas, kad vergovė visgi yra blogis? Nu gerai, aš labai trumpai pabandysiu tą čia. Ar kaip tu galvoji, kas buvo Europoj vergystės nutraukimo iniciatoriai?
Na, papasakos. Ne, nu, ar tu žinai? Nežinau. Krikščionis. Buvo toksai Viljamas Vilberforsas, kuris padėjo realiai savo nu, gyvybės sveikatą, susigadino, įsitikinęs, kad šventasis raštas sankcionuoja žmogaus vertę, nesvarbu, koks jisai būtų, juodas, baltas, vyras, moteris, absoliučiai nesvarbu. O, tai kada buvo abolicionizmo judėjimas, kada buvo? Prieš 18 amžiaus pabaigoje. 18 amžiaus pabaigoje. Tai Viljamas Vilberforsas, ne? Dabar, tai krikščionis, aš tik noriu pasakyti, tai dar nieko neįrodo, bet krikščionis, konkrečiai remdamiesi šventuoju raštu, kad tu bandai sakyti, kad šventas raštas patvirtina vergystę, remdamiesi šventuoju raštu, kad žmonės yra sukurti pagal Dievo atvaizdą, iš tikrųjų vedė išlaisvinimą darbų. Abolicionizmo judėjimas filmas yra, neatsimint kaip jis vadinasi, Nuostabi malonė. Nuostabi malonė, Amazing Grace. Jeigu įdomu, galima pažiūrėti. Dabar, kodėl ta vergystė yra patvirtinama, atrodytų, ne? Vienas iš būdų tai suprasti, bet dabar, nu, geriau būtų, kad mes, jeigu nori, susitikim kavos, mes galėsim pasišnekėti. Ne, gerai, susitikim kavos, tada galėsim mes labai plačiai, nes aš nenoriu užimti viso laiko, žinai, su vienu to klausimu. Man čia tiesiog atrodo labai staigus šuolis, kad, na, yra moralė iš Dievo, bet visgi kažkaip, va, tokį klausimą kaip vargovė, jie išsisprendė daug vėliau, negu krikščionybės. Dėl to mes ir nemėm, mes dėl to ir imam po gabaliuką, nes mes po to įsim prie krikščionybės rodo. Tai jeigu tu nuspręsi dar toliau ateiti, tai mes, nu, po truputį reisim, nes neįmanoma visko, žinai, kaip sakyt, išsiaiškinti per vieną tą paskaitą. Kaip tai yra, kad Dievas žino, nu, tai turėtų omenyti, kad to geografinės tos vietos ir to laikmečio kultūra, jinai visiškai yra kitokia negu mūsų. Kai Paulius pradėjo rašyti, kad vyrai mylėkit savo moteris taip, kaip Kristus pamilo bažnyčią ir atidavė už ją save, tai buvo visiškai radikalus teiginys to meto vyrams, kurie laikė moteris daiktais. Moteris liudijimas buvo realiai pusė vertas to vyro. Bet krikščionybė pradėjo tvirtinti moteris tą tokį orumą. Dar, bet ne tik krikščionybė, bet netgi pačioj pradžios knygoj yra parašyta, kad vyras, Dievas sukūrė vyrą ir moterį, Dievas sukūrė žmogų pagal savo atvaizdą, vyrą ir moterį sukūrė juos. Jau nuo pat pradžių yra įtvirtinta lygybė. Po to krikščionybė yra kalbama tai, kad nėra nei vergo, nei laisvo, nei žydo, nei graikų. Dabar, kodėl mes turim tą problemą, kur tu sakai, kodėl iš pradžių yra leidžiama vergystė, o po to yra nebeleidžiama vergystė. Viena, čia tik vienas iš atsakymų, kurį trumpai noriu pasakyti, nes yra daugiau jų, bet vienas iš atsakymų yra toks, kad Dievas, žinodamas, sakykim, visą istoriją, matydamas laiką visiškai kitokią perspektyvą laiko turėdamas negu mes, jisai žino, kaip geriausiai įvykdyti tą savo planus. Mums atrodo, kodėl Dievas negalėjo paimti ir tiesiog nu, sunaikinti vergystę tuo konkrečiu metu, toj konkrečioje vietoje. Reikalas yra tas, kad Dievas tvarkosi su žmonėm, kuris yra nusprendęs jiems duoti laisvą valią. Žmonės renkasi. Jisai žino, kad palaipsnimis tas toksai susitvarkymas su vergystė bus žymiai efektyvesnis, turės ilgalaikesnes pasekmes, negu bandyti dabar pasakyti, įsivaizduoju, Dievas įsirenka ten kokį nors vėl pranašą, ar ten kažką pabūtų ir sakytų, vergystė yra blogai. Ir tiek. Nu, bet, ir tada kiek daug kitų dalykų sakė, panašiai, kad neminėk Dievo vardą, nes tai tik stabu. Taip, tai švęsk sekmadienį. Jo. Tai galiu sakyti, ne. Taip, tai čia, aš nežinau, kodėl, taip prasme, tu su vergais esi susidūręs. Ne, čia tiesiog, nu, argumentas dėl to, kaip moralės kilmės iš Dievo, nes pagal 18 amžiui, tarkim, Amerikoje, kitur, tai nežinau, ar iš švento rašto tas. Gerai, va vėl, mes, gerai, čia kažkas, koks to vardas yra? Gytis. Gyt, aš esu Laurinas. Aš tavęs prašau, kad tada mes vėl, aš turiu tada vėl atitraukti nuo to. Ne, čia yra gerai. Gerai, mes tarysim, bet tu, tavo klausimai yra geri. Labai geri. Bet aš sakau, kad jie, nu, biškai pakentėkime iki to laiko, nes aš bandau vėl atitraukti. Tu sakai, bet Biblijoje parašyta, bet islamas tam moko, aš ne apie tą kalbu. Kol kas argumentas, vėlgi, sakau, yra visiškai ne apie tai. Argumentas yra toks, asmo netinka, evoliucinė praeitis netinka, geriausias kandidatas. Nu, jeigu visa visuomenė susitartų, kad prievartauti mažus vaikus ir, sakykime, jų supjaustų, truputį suvalgyti yra gerai, tada tai pataptų gerai? Ne. Nu, tai va, tai, nu, tai netinkia visuomenė. Čia klausimas, ar tai, ta prasme, jeigu visa visuomenė sutaria, kad vergystė yra gerai, ir jie tai irgi nepatampa, tai aš sakau, nepatampa gerai, nepatampa, taip, tai reiškia, mes norim pripažinti, kad kažkas iš tikrųjų yra blogai. Susikyti, davai, aš tau paliksiu savo numerį ir tada galėsim susitikti ir išgerti tavo simbolius. Ne, labai, bet šiaip labai geri klausimai, štai bandau vėl sugrįžti prie to, žinai, prie argumento, o nenubėgti toli į šoną, nes apie tai galima kalbėti ir tai yra svarbu labai, ką tu sakai. Visi žiauriai geri klausimai, žiauriai geras prieštaras, bet jūs reikėtų, nu, aptarti plačiau ir gal tame kontekste, kai mes kalbėsim apie krikščionybę. Aš tiesiog, nu, dar trumpai pakomentuoju, vėliau man taip atrodo, nes
tavo tas argumentas atrodo toks tarsi moralės monopolis, kurį turi krikščionybė ir pagal kurį vis kaip yra sprendžiama, kas yra blogai. Tai mano šitas kontrpavyzdys turėjo parodyti, kad ne, jinai ne visada tą turėjo ir kad tam tikros kitos religijos, kaip džainizmas, tas, kur aš ten sakiau, kur šuojas pusdės, dar prieš 500 metų prieš Kristų, jisai šiuo atžvilgiu buvo pranašesnis. Aš bandžiau visą laiką pasakyti, kad čia ir nėra argumentas. Aš, nu, pat, aš pat, jeigu visi atsimenat, aš nuo to pradėjau, kad dažnai šitas tokia, kad mes galim pabandyti suprasti, kas tai yra, ir geriausias būdas suprasti, kas tai yra, tai žiūrint į Dievo prigimtį, po to žiūrint jo apriškimą. Tai ar tai yra, sakykime, po to mes prieisim prie klausimą, ar tai yra sąžininga ar ne. Dievas yra, Dievas yra, tai lygiai tokia kaip gėris, Dievas ne tik yra mylintis, bet Dievas yra meilė. Dievas ne tik yra geras, bet Dievas yra gėris. Dievas ne tik jis yra teisingas, jis yra teisumas pats. Tai Dievas yra visos tos savybės, tai yra šaltinis tų savybių, kurios mes įvardintumėm kaip moralinį tobulumą. Visi dalykai, kurie yra geri. Dievas sukūrė žmogų su pakankamai laisvos valios pasirinkti. Kodėl aš sakau pakankamai laisvos valios? Nes mes neturim 100% laisvos valios, nes ją turi tik tais Dievas. Dėl to, kad mes nežinom visų pasekmių savo pasirinkimų. Dėl to mes kai kurios sprendimus darom iš laisvos valios, bet jinai nėra, sakykim, 100%, bet jinai yra pakankamai. Dievas sukūrė žmonės su laisva valia pasirinkti, nes vienintelė galimybė meiliai tai yra laisva valia. Jeigu dabar bandau labai trumpai paaiškinti, jeigu aš savo žmoną būčiau atsivedęs prie altoriaus, į vestuvės, ir ėmės į šautuvą į pilvą ir sakęs, tu už mane ženiesi, deklaruoji man savo meilę iki gyvenimo pabaigos. Tai būtų prievarta ir jeigu jos atsakymas būtų buvus taip, tai būtų tikrai neiš meilės buvęs. Jinai turi laisvai pasirinkti, kad jinai mane mylės tam, kad meilė būtų tikra. Meilė negali būti priverstinė. Dievas sukūrė žmogų iš meilės su galimybe pasirinkti meilę. Tai reiškia patį Dievą. Bet Dievas, jeigu dabar žiūrėjau, būtų kita situacija. Tu sakytum, kodėl Dievas, jeigu aš nenoriu, liepia man rinktis jį. Nu, pavyzdžiui, nebūtinai tu. Tai ir nesąžininga. Aš noriu rinktis, ką aš noriu. Ir Dievas būtent tą ir padarė. Jis sako, tu gali rinktis, ką tu nori. Yra galimybės tau rinktis. Ar tu nori rinktis gyvybės, gyvenimo, meilės ir teisingumo šaltinį, ar tu jo nenori rinktis. Bet dabar kiekvienas pasirinkimas turi pasekmę kažkokią. Tai Dievas nesiunčia nei vieno žmogaus į pragą. Kiekvienas žmogus, kuris dabar kas po to jau eisim prie to, kas yra praga. Žmonės patys renkasi santykį arba nesantykį su Dievu. Biblijoje parašyta, kad Dievas nori išgelbėti kiekvieną ir jisai taip pat nori išgelbėti, jeigu sakai, kad esi ateistas, jis nori, kad tu jį pažintum. Aš tikrai tik Dievas tave labai myli ir jis nori, kad tu jį pažintum. Nors tau gal atrodo, kad jo net nėra. Ne? Bet mano gilus įsitikinimas yra, kad yra taip. Jis tave vertina, jis tave myli. Ir gal jis netgi naudoja kažkaip šitą susitikimą toj vietoj. Bet tu gali pats daryti savo pasirinkimą. Tas pasirinkimas turi pasekmę. Dabar jeigu tu atsisakai to santykio su Dievu, sakai, ne, vis dėlto man šito santykio nereikia. Žmonės ar kas nes be galėtų būti, nes tai yra amžinai. Tai va, tai toks yra bent jau trumpas atsakymas. O personažas kaip velnis, tai ką jis ten veikia? Personažas? Žiūrėk, aš kapalaisiu. Velnis... Dažnai tokiam kojam būna ir jisai verda smalą. Verda smalą ir yra raudonas, nes yra labai karšta ir jis tada tepliuoja su smalą ant kaktų. Nu, čia aš aišku karakterizuoju, ne? Bet gerai. Velnis yra geras klausimas, po to, jeigu galėsim, mes tada Mariju duosim tą klausimą paklausti. Ir po to mes, jeigu sakau, bus noras sugrįžti, mes galėsim diskutuoti tais pačiais klausimais. Net jeigu aš su jums abiem galiu pakalbėti po to, nu, truputį aš turiu pasiūlymą tokį. Dar pakankamai įdomu jums abiems. Tai reikėtų pradėti atsakinėti nuo to. Krikščionis teigia, kad yra dvasinė realybė. Kad šitas fizinė realybė nėra visa tai, kas yra. Kad egzistuoja kažkokia dvasinė realybė. Ir net jeigu dar nenori kalbėti apie Dievą, tai dvasinės realybės dalis būtų meilė, mintis, visi kiti dalykai, kurie nėra fiziškai. Pagal krikščionišką supratimą, Dievas, nu Dievas pats yra dvasia, jisai sukūrė tokias būtybės, kitokio rango būtybės negu žmonės, tai yra intelektualios būtybės, kurios yra vadinamos angelais. Tai yra kažkokia dvasinė būtis, kuri yra kitokia negu Dievas, bet yra kitokia negu žmogus. Velnės savo ruoštų, jisai buvo ta tokia dvasinė būtybė, kuri pasirinko, irgi buvo duota jam laisva valia, nebūti su Dievu. Kaip sakyti, galėjo jie būti su Dievu kartu, jam tarnauti, su jo gyventi amžinai ir taip toliau, bet kadangi turėjo laisvą valią, velnės, kitaip vadinamas šėtonu, jisai pasiskyrė, pasirinko atsiplėšti nuo Dievo
ir jam nebėra kelio atgal, nes jisai turi daugiau laisvos valios negu žmogus ir jisai žino savo elgesio pasekmes. Tai velnės yra tokia dvasinė būtybė, kuri neturi kūno, kuri nėra kažkokio įkūnėta, jisai nėra su ragučiais, ten šokinuojantys su kanopiam ir panašiai. Žmonės bandydami, žmonės nori vizualiai daug dalykų padaryti, jie nori parodyti, nori kažkaip bandyti suprasti. Menas bando vizualiai parodyti tą dvasinę plotmenį, kažkaip meilę parodyti, išreikšti jausmą kažkokį ir panašiai. Tai velnės nėra irgi, tai velnės yra tas puolęs angelas, kuris yra kitokios dvasinės būties negu žmogus ir man nėra gėda tai sakyti, nes jeigu aš tikiu, kad Dievas yra, tai dvasinė būtis, ta prasme, egzistuoja kažkokia, dėl to gali egzistuoti, sakykime, kažkokia ir pikta dvasinė būtis. Ir tai tu sutinki daug religijų, ne kažkokių. Tai tai parodo, kad kažkoks bendras motyvas kažkodėl yra, ne? Kad egzistuoja kažkokia bloga dvasinė būtis. Bet krikščionybė nepatvirtina dualizmą. Tai reiškia, kad vienai pusė yra geras Dievas, kitoj pusė yra blogas velnis. Kaip kad būtų, dabar mes studijuojam per religijų istoriją zoroastrizmą. Kad yra tenais Akura Mazda, yra tas geras Dievas ir po to neatsimenu tavo blogo rūbą. Kas? Angromanijų. Va tas yra blogas ir jie ten tarpusavį kiaunas visą laiką. Tai krikščionybė to nepatvirtina. Yra Dievas, kuris yra viso ko šaltinis, jis yra davęs laisvą valią tom būtybėm. Šetonas yra pasirinkęs atsiplėšti nuo Dievo, tai reiškia, jisai yra pragare tame visą laiką, jis yra visiškai atplėšti nuo Dievo, bet kadangi jisai pats yra atsiplėšęs, jisai realiai save, reiks suprasti, vienas iš alegorijų kalbėti apie ruoją ir pragarą būtų tokio. Tas dangaus gyvenimas yra nuolatinė meilė ir dadimas savęs kitam. Tai Dievas yra toksai. O tas blogis ar tas pragaras yra nuolatinis valgymas kito, tai yra naudojimasis kitu. Tai šetonas tą ir bando padaryti, prasme, jis bando suvilioti žmonės, kažkaip patirti kažką ne tokio teigimo, kad jų charakteris auktų ir panašiai. Nes, pavyzdžiui, kaip Michael Jacksonas, tokį variantą, burbulę savo ten vaikus augino. Negalvojo, kad jeigu nebus jokių bakterijų, nieko nebus, ta prasme, tie vaikai tada užaugs sveiki, bus viskas gerai, po to polė pradėjo pulti visokius lygus ir visi kiti dalykai, dėl to, kad jie niekad nepatyrė kažkokio tokio, negerumo to pasaulyje, nesugebėjo augti. Tai ir mes tą patyrėm kažkokiu būdu, aišku, ne vien iš ten, bet dar iš savo nuodėmingumo. Bet, čia yra dalis atsakymo, jeigu yra įdomu, galiu parekomenduoti literatūros, kur, čia yra sofistikuoti dalykai, čia nėra, sakau, su kanopytėm, raudoni, žinai, su ragučiais ir su šakėm, žinai, čia ne apie tai eina kalba. Krikščionybė, sofistikuotas yra pakankamai dalykas ir neina taip paprastai kalbėti apie tuos reikalus. O čia dabar viskas metaforinė prasme buvo, nes aš tiesiog norėjau paklausti, nes tiek čia kalba apie įrodymus, tai yra kažkokie darinių angelų, tarp pasilinių santykių įrodymai. Jeigu būtų įdomu, yra laida, yra ir aš esu rašę laidą su vienu dėstytoju, teologijos daktaru Benu Levičium apie angelus ir angelologiją. Jeigu įdomu, galiu paklausyti, kokius jis argumentus pateikia angelų buvimui. Jeigu dar yra įdomu, gali paskaityti Tomo Akviniečio apie angelus, irgi traktatus, jis irgi pateikia įrodymų dievo buvimui. Bet jeigu tu reikalausi empirinių įrodymų angelams, netgi ir tokių yra įmanoma, nes angelai krikščionys tik, kad yra apsireiškę ne žmonėm, tai yra dar kitaip. Bet mes kalbame konkrečiai apie dvasinę būtį. Tai žingsniai būtų tokie. Jeigu Dievas egzistuoja, ne, klausimas, ar Dievas egzistuoja? Jeigu egzistuoja, tai koks jis, tai ar jis yra kaip kad nors kalbėjęs? Jeigu yra kalbėjęs, tai per kokią, ta prasme, religiją? Ar iš vis yra kalbėjęs? Jeigu kalbėjęs, tai per kokią religiją, ar per kurią nors iš jų? Tai aišku, žingsniai tada būtų mano tos logikos tokie. Dievas yra, jis yra kalbėjęs per Jėzų Kristų ir šventą raštą. Ir tada iš ten aš jau žiūriu apie tą dvasinę būtį, nes mano draugas netgi vienas man yra pasakęs, aš Dievų netikiu, sako, tu mane gal durnu laikys, sako, gal skambės keistai, bet aš tikiu vaiduokliais. Kažkodėl žmonės tiki tą kažkokią dvasinę būtimi kažkokią, ne, ir jis bando susigrabulioti, kas tai galėtų būti ir kas tai yra. Bet aš nenoriu dabar nueiti, į tą, sakykim, angelų temą, nes čia bus krikščionybės jau, sakykim, įrodymai ir visi tie kiti dalykai. Bet man negėda yra apie tai kalbėti ir aš nebijau, kad tam, sakykim, atmuš dabar nuo dievų buvimo įrodymo, tai kažką, sakykim, nuims. Bariu, paskutinis tada pabandykim. Jo, tai vienas mano klausimas jau buvo paliestas, tai buvo visuomenės susitarimas, aišku, tai galima tęsti, bet galbūt kitas įvykis. Tai mano klausimai dabar apie moralinį argumentą, jie kadu. Jie pakankamai trumpi. Tai vienas būtų...